business team to sleep and to stay in a rustic area. Visiems krepšinio aistruoliams sveiki atvykę į Panevėžį, kur netrukus jūsų dėmesio į Panevėžio Lietkabelio ir Utenos Juventuso dvikova. Dabar kaip tik tos paskutinės beveik 3 minutės pasiruošti momentui, kuomet bus išmestas kamuolys aikštės centre. Jums šio vakaro rungtynės komentuoja Robertas Petrauskas ir Žilvinas Aleksandravičius. Sveikas Žilvinai, kaip tavo atrodo tas trumpas Juventuso krepšininkų sąrašiukas šios dienos rungtynėse? Sveikas gyvas Robertai, sveiki gyvi Lietuvos krepšinio aistruoliai. Taip, iš tiesų, na, ties prarajos ribą, galima sakyti, balansuos šiose rungtynėse Žydrūno Urbono vadovaujama ekipa, komanda, kuri dabar visą dėmesį koncentruoja į vakarų frontą, perrašiusi savo istoriją ir jau 21 kovo ruošiasi dar vieną principinę mačą su Evelino Sidigo komanda, tos rungtynės žaidžiamos Utenoje. Na, o šiose rungtynėse komandos legionieriai iškrito iš rikiuotės, Vengrijoje šiek tiek neįvertinę oro sąlygų. Ten, atrodo, plus 14 buvo, tačiau jiems pasirodė, kad ten buvo kur kas daugiau ir buvo susirgę. Lorenzo Williamsas gavo naudingiausią žaidėjo titulą. Už vasario mėnesį pasirodymą. Mes pabaikime apie uteniškių bėdas, tačiau Karolis Guščikas, beje, turi bėdų su nugara, jis yra atsarginių žaidėjų solo, bet treniruočių kostiumą. Laurynas Samėnas taip pat jau ne pirmą mėnesį stebi savo draugų pasirodymą iš šalies. Legionieriai, kurie nedalyvavo šiuose rungtynėse, į Panevėžį neatvyko. Tačiau yra X-faktorius Dino Pita, krepšininkas, kuris žaidė Rumunijos pirmenybėse, rinko po 17,5 taško, atliko po beveik 2 rezultatyvius perdavimus, 29 patyręs. Švedijos ir Bosnijos pilietybė turintis krepšininkas gali iššauti. Tačiau aštuntasis Robertai žaidėjas yra Ugnis Nikitinas. Tai nėra X-faktorius, reiškia, mes tą aštuntuką mažinam iki 7. Teisėjai, Vilius Mačiulaitis, Gvidas Gedvilas ir Martynas Gudas, matėte visą trijulę prieš šios dienos rungtynės. Na ir bet kokio atveju, žinoma taip, net ir jeigu būtų Juventuso komanda visos sudėties, vis tiek favoritu prieš rungtynės būtų laikomas Panevėžio Lietkabelio klubas, bet šiaip prognozėmis kol kas 70% tikimybė, kad pergalę iškovos Lietkabelis ir tik tai 30% galimybė tą patį padaryti turi Utenos Juventuso komanda, tačiau viskas prasideda iš naujo ir mes matėme, jog Lietkabelis yra tikrai ne pačios geriausios sportinės formos, ne pačios geriausios būsenos praėjusią savaitę rungtynėse su Alytaus Dzūkija. Na taip, 25 taškais buvo pralaimėtas tas mačas Dzūkijos sostinėje. Daugiau šiame sezone panevėžiečiams buvo įkrėtęs tik Vilniaus Lietuvos Rytas. Tada buvo santykis 29 taškai. Na, šiose rungtynėse nepamirškime, uteniškiai turi didelį psichologinį impulsą. Geras tonusas turėtų vyraut komandoje, tai yra viena. Iš tikrųjų, pritarsiu tau, nes Utenos komanda įėjo aikštelę, būdama tokios geros nuotaikos, su šypsinomis atsipalaidavę ir apšilimo metu buvo tikrai jausti, galima buvo jausti, kad atmosfera yra labai gera, o nuo jos labai daug priklauso. Na, bent jau kėlinį, du kėlinius tikrai uteniškiai turėtų kautis, po to aišku išnaudotų pražangų limitas, nuovargis, kiti dalykai gali padaryti savo. Buvo priejęs prie uteniškio stratego Žydrūno Urbono, jis pasakė, net ir su tiek žaidėjų turiu įvairių variantų. Ne variantą, bet turiu įvairių variantų. Taip, aš manau, kad yra variantų treneriams pataupyti savo žaidėjus tokiu atveju. Žinoma, kai turi 12 žaidėjų ir visi lygiaverčiai, gali palaikyti didžiulį tempą, gali daryti visokiausius dalykus, bet šiuo atveju mes matėme, Žydrūnas Urbonas kalbėjo apie tai, kad kaip tik jo komanda šiandien turėtų mažinti tempą. Galbūt mes pamatysime ir patinginiavimo aikštelėje, kada geriau paleisti tritaškį per rankas, negu verštis prie krepšio, bet neturėtų būti lengvas pasivaikščiojimas. Na, dabar kita vertus, dar, Robertai, galim pasižiūrėti į kiekvieną oponentų ūgį, įskyrus Mindaugo Kupšą. Daugiau visi panevėžiečių savo tiesioginius oponentus yra aukštesni. Variantas, kad bus laužiama iš baudos aikštelės, yra labai realus. Jeigu Uteniškiai turėtų daugiau žaidėjų, sakyčiau, tie žaidžia jie greitai, tie bėga ir apibėga aukštaūgius. Aš nebūčiau taip tikras, kad Panevėžio Lietkabelis lauš per didelius žaidėjus, dėl to, kad kaip tik man to labiausiai pasigendu. Visose Lietkabelio rungtynėse, kuriuose panevėžiečiai turi aikštėje ūgio pranašumą, jie tiesiog jo neišnaudoja ir labai dažnai mėto tritaškius, nors tai atrodytų prieš logiką yra.
Tai nežinau, kaip bus šiandien, aišku. Na, matysime, Mindaugas Kupšas vienas iš tų krepšininkų, kuris padarė pažangą lyginant su praėjusiu sezonu, jo ir aikštėje praleidžiamų minučių skaičius išaugo, taškai nuo 9 iki 11,5, atkovoti kamuolį liko tame pačiame lygyje 6, mažiau klysta dabar šis krepšininkas, pataiko nuo baudos metimo linijos, jų priekyje. Apskritai yra Mindaugas Kupšas antras pagal naudingumo koeficientą po Anthony Islando Utenos Juventuso komandoje ir šitas skaičius tikrai daug ką pasako apie jo reikšmę komandai šį sezoną. Dino Pitas su komanda praktiškai nesitreniravo, atvyko tik šią savaitę, ekipa apskritai po... O, čia Kukaitės iš viršaus, iš baudos aikštelės po pick'n'rollą. Taigi, Dino Pita gali pataikyti, yra patyręs, tačiau visiškai be adaptacijos, praktiškai nepažįstantis savo komandos draugų, nežinantis, kas ką gali, kas ko negali. Plius taip pat nesportavęs tokiame komandinėme režime. Taip, porą mėnesių buvo be didžiojo krepšinio. Ir tai yra nemažai. Čepukaitis gesina. Vičkauskį suspėja paskutinę sekundę paleisti kamuolį Islandas ir jo metimas yra taiklus. Utenos Juventuso komanda kol kas išnaudojo abi savo atakas. Na, nebijo. Mačio pradžioje uteniškiai tikrai turėtų rodyti charakterį ir duot mūšį panevėžiečiams, kuriems reikia psichologinės reabilitacijos, tokio balzamo dar kartą iš pokrepšio. Butarlevičius vėluoja gynyboje su įkirtimu aukštikalnis, jo pirmieji taškai. Taip, du kartus iš eilės nesusitarė tarpusavėje dėl veiksmų gynyboje svečiai ir labai lengvai renka taškus Lietkabelio komanda šios nusrungtynių pradžioje. Simas Jasaitis muša kamuolį iš Simo Butarlevičiaus rankų. Na va, ties perimetru vyksta veiksmas, gaus kamuolį Kupšą, žiūrėsime, ar brolis bus paliktas vienas, ar bus dvigubinama prieš Kupšą gynybą, kuris pralaimi kovą dėl kamuolio, tą fiksuoja Gvidas Gedvilas. Vidas Gedvilas dabar mūsų ekranuose, jei kalbėtume apie Lietkabelio ekipą čia, ko gero, tokiose rungtynėse, Ramūnas Butautas, jeigu nepavyks dabar sudėlioti penketo, ilgai ieškos tų variantų, bet surotavęs tikrai turės didesnį pasirinkimą. Manau, kad ir Žygimanto Skučo vaidmo šiame mače turėtų būti svarbus. Aukšti kalnės iki galo. Viskas labai lengvai, labai lengvai. Kol kas Lietkabeliui pralaužti gynybą, kurios gal net nelabai reikia laužti baudos aikštelėje. Dovis Bičkauskis atsako tuo pačiu. Dovis Bičkauskis irgi žaidėjas ryškiai progresavęs, lyginant su praėjusiu sezonu, žaidęs tame pačiame klube ir taškų nuo 5 beveik iki 8. Gal rezultatyvius perdavimus atrodo geriau ir laiko aikštėje praleidžia ilgiau ir klysta rečiau. 3 rezultatyvus perdavimai, 8 taškai. Tokia Bičkauskio statistika šį sezoną Lietuvos krepšinio lygoje. Dabar kaip tik jo rankose kamuolys. Juventuso komanda pirmą kartą apsigina. Pirmą klaidą padarė Lietkabelis. Ir čia taip, taktinė Simo Jasaičio pražanga. Prieš Simą Butarlevičių. Na, dar viena bėda. Tikrai neturėjo 8 krepšininkų. Tikrai jų turėjo daugiau. Juve, tačiau paskutiniosiose rungtynėse praleido į savo krepšį abu kartus virš 100 taškų. Su Šiauliais apskritai buvo sužaistas gynyboje prasčiausias mačas šiame sezone, ne 120, o to ir nuo Lietuvos ryto daugiau nei 100. Kad Juventusas turi problemų, galima tą pamatyti tiesiog atsivertus turnyrinę lentelę Lietuvos krepšinio lygoje. Juventuso komanda yra 7 vietoje ir realiai tik tai vienas pralaimėjimas, tik tai vienas taškas ją skiria nuo 8 vietos, taigi jeigu žiūrėtumėm grinai, tai matematiškai tai reiškia, kad Juventuso komanda net nėra užtikrinta, kad pateks atkrintamąsias varžybas, nors mes matėme gerąją bangą, su kuria Utenos klubas buvo pakilęs iki 5 vietos turnyrinėje lentelėje. Aišku, viskas susidėlios 4 rato metu prieš atkrintamąsias, bet kol kas Juventuso situacija ir sportinė forma nežada lengvo gyvenimo šiai komandai. Butarlevičiaus dabar pirmoje asmeninė šiose rungtynėse. Martynas Gudas ramina dabar Žydrūną Urboną užfiksuodamas pražangą krepšininkui, kuris labai patraukė savo komandą rungtynėse Vengrijoje. Su Albos ekipa ten buvo rezultatyviausias ir vedlys į pergalę tame mače. Na, vėlgi, mes galim dar pasižiūrėti turnyro lentelę ir panalizuoti Lietkabelio situaciją. Dar neprarasta, tikrai niekas kovoja dėl trečiosios pozicijos, dar ketvirtajame rate bus mačas su Klaipėdos. Bet jeigu reikėtų lažinti, sakyčiau, kad Lietkabelis reiks ketvirtoje vietoje. Gal ir taip. Simas Jasaitis ištampyta uteniškių gynybą, aišku, į pagalbą reikia ateiti, bet bus sunku judėti. Bus sunku išlaikyti aukštą Lietkabelio pasiūlytą žaidimo ritmą, Simas Butarlevičius. Jeigu Simas anoje aikštės pusėje kažką sako, Simas šitoje aikštės pusėje turi atsakyti.
Simas šitoje aikštės pusėje kartu su komandos draugais šiame sezone tolimus metimus realizuoja 36% taiklumu. Taigi kas trečią tritaškį pataikė uteniškiai, būtų svarbi jėga polibe, aukšti kalne, šeštasis taškas. Bėk ir mesk, praktiškai mes matome dabar. Kol kas tokia rungtynių pradžia. Ir sakyčiau, kad Lietkabelis vis dėlto taškus renka lengviau negu Utenos Juventuso komanda. Kol kas svarstyklėse viskas vienodai, bet įspūdis toks. Čia nei žingsnio, nei pražangos. Iš tikrųjų, kažkaip neužtikrinti pagavo kamuolį žaisius. Brolis aukštesnis, tačiau fiziškai tikrai nėra stipresnis už Arvydą Šikšnių. Ir Šikšnius uždarė jam patogiai pusę. Lukas aukštikalnis. Siautėje šios konstruktynių pradžioje. Dar vienas taiklus jo metimas. Lukas aukštikalnis atskaitė 9 taškai. Taip, ir tai yra... Krepšininko, kuris vidutiniškai renka tik po 5. Žaisdamas po 13 minučių. Buvo šitame sezone atkarpų, kada tiesiog Lukas aukštikalnis sėdėdavo ant suolo, išeidamas vienai minutį ir vien visiškai epizodiškai. Dabar jo rolė yra gerokai išaugusi. Ypač po to, kai pasikeitė vyriausiasis treneris Lietkabelio ekipoje. Tą patį galėčiau pasakyti ir apie uteniškių komandą. Dovio Bičkauskio vaidmuo prie Urbano yra svaresnis. Reklaminė minutės pertraukėlė. Pirmą kartą šį vakarą Lietkabelio šokėjas. BetSafe. Lažybos. Kazino. Rule number two. You gotta stick with it. Canes. Change your soda. Išskirtinis dėmesys detalėms. Interjere tik aukščiausios kokybės medžiagos. Virtuvėje viskas, ko reikia šio laikiškam žmogui. Bet kaip aš dabar norėčiau šefą dešrelių? Kai apie kokybę, iškart galvoje šef. Mėsos gaminių linija, kurioje ir klasikiniai, ir išskirtiniai skoniai. BioVel. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. Visose frontuose iš karto. Na ir ten Antanas Sireika turi slaptą ginklą. Ten Giedrius Stankevičius mačio pradžioje yra pelnęs 6 taškus. Sakymas Raitas pridėjo 5. Laurino Biručio sąskaitoje 2 taškai. Dar vienas, gana netikėtas rezultatas. Kėdainių Nevėžis Pasvalyje turi 8 taškų pranašumą į pusėjus antrajam rungtynių kėlinį su pieno žvaigždėmis. Mindaugas Kupšas meta 2 baudos metimus. Kol kas jo sąskaitoje 2 taškai. Ir abu jos buvo surinkęs būtent nuo baudų metimų linijos, kol kas iš žaidimo grafos tušios. Kol kas tai pasiteisina. Jei kamuolys atsidūrė šio vidurio polėjo rankose, arba pražanga, arba taškai, kaip ir nutiko šioje situacijoje. Plius vieną. Turi Lietkabelis ir turi Žani Peinerį aikštėje. Peineris, Williamsas. Dar kartą sveikiname jį su naudingiausio vasario mėnesio krepšininko titulu Lietuvos krepšinio lygoje. Iš tikrųjų labai, labai banguojantis Williamso sezonas Lietkabelyje. Kšištofas su kamuoliu, Čepukaitis toli nuo krepšio, aukštas pick and rollas. Ajajai, atsitraukė atgal Kupšas nuo Lorenzo, rizikavo dabar uteniškiai. Taikė stepautą ir per anksti šiek tiek grįžo po lentą. Jani Lorenzo nepataikė. Išklauso Bičkauskis Urbono nurodymo, imituoja perdavimą Islandui ir žaidžia aštriai. Urbanas buvo šitos atakos įžaidėjas. Na, tokia, sakyčiau, įdomi mikrodvikova mūsų laukia. Žanis Peineris gali prasiveržti. Dovis Bičkauskis irgi yra tokio kieto, atletiško žaidimo šalininkas. Tačiau Latvijas turi ūgio pranašumą. Jei kalbėtume apie metimą, nėra užtikrinti nei vienas, nei kitas snaiperiai. Vėl plačiai, kaip plačiai žaidžia Juve. Lietė, man atrodo, kamuolys nelietė pagal laikrodį. Taip, 14 naujų sekundžių, bet jų neišnaudoja Utenos Juventuso komanda ir... Anthony Islandas. Žaidėjas, kurį Žydrūnas Urbanas įstatė į rėmus. Žaidėjas, kuris čia jaučiasi tikrų atakų organizatoriam ir daugiau žaidžia komandai nei sezono pradžioje.
Na, dabar Lietkabelio komandos paskutinis naujokas, kurį mes matome savo, kurį mes matome dabar aikštėje. Anthony Ailando tėvukas irgi atvažiavo, stebi šias rungtynes čia Panevėžyje. Mauro aikštėje, jis irgi kietą žaidimą propaguoja, yra aukštesnis, gali žaisti nugarai krepšį prieš Ailandą. Kšištofas spėja Šikšnius ir spėja ateit po krepšiu ir spėja sutrukdyti Čepukaičiui nusimt kamuolį. Štai taip su pagalba gynyboje žaidžia uteniškiai, kurie jau beje išprovokavo šeimininkams ir keturias pražangas šiame ketvirtyje. O Juventusas yra prasižengęs vos vieną vienintelį kartelį. Čepukaitis. Vienas prieš vieną, Ailandas lieka be kamuolio, Bičkauskis vėl laužė, lieku ištikimas prie to, ką sakiau, kol Dovis turės jėgų, tol gali aštrinti žaidimą, gali draskyti varžovų gynybą ir ieškoti ties perimetrų Simo Buterlevičiaus. Taip, ir užaštrino sėkmingai, tik jis nepavyko pataikyti iš gana neblogos padėties. Čia Simas Buterlevičius iš perimetro buvo atrastas pagal tavo scenarijų ir jis pataiko, ir jis pataiko, ir Juventuso komanda priekyje 16-14. Pabandykime dabar mes paieškoti Juventuso bent polime broko. Kas buvo ne taip, kaip sumanyta, turbūt vienintelis Mindaugui Kupšui išrašytas blokas. Visa kita buvo padaryta taip, kaip turi būti. Taip, labai protingai. Ir drausmingai rungtyniauja kol kas Juventuso komanda šios dienos rungtynių pradžioje. Jeigu kalbėtumėm apie polimą gynyboje, visokių skylučių yra, o pavyzdžiui, Lukai Aukštikalniui užtenka vos akimirkos, kad galėtų išsimesti kamuolį. Ir šiandieną labai panašu į tą dieną, kada viskas yra Lukai Aukštikalniui labai gerai. Dar vienas jo taiklus tolimas metimas, 2 iš 2, iš viso 12 taškų Luko sąskaitoje. Jis kol kas tempia visą Lietkabelio vežimą, o Kupšas yra maitinamas kamuoliais. Būtent, Dovis Bičkauskis, trečią ataką iš eilės, baigė prasiverždamas po lentą. Antrasis jo perdavimas, kuris tikrai duos naudos komandai. Darjušas vietoj Čepukaičio, Gintras Leonavičius vietoj puikiai sužaidusio Luko Aukštikalnio. Mes matome dar vieną BetSafe LKL pirmenybių legionierių naujoką, 29-ių, 1,93 m ūgio gynėjas Dino Pita, turintis dvigubą Švedijos ir Bosnijos pilietybę, žaidęs Tirgu Murešo komandoje. Ten turėjo solidžią statistiką. 17,5 taško, tritaškiai pataikomi beveik 40% taiklumu. Baudos geriau nei 90%. Beveik po 3 kamuolius įimantis krepšininkas, dar ir po 1,5 perdavimo išrašyto komandos draugams. Šita statistika sako, kad jis yra metikas. Jis yra metikas. Taip, tipiškas antras numeris. Apie žaidėjo funkcijas čia kalba neina. Na, Žonte Flauersas išvyko, taip pat į Rumuniją, bet į Bukareštą. Laurino Samėno situacija yra komplikuota, turbūt krepšininkas iki šio sezono pabaigos ant parketo nebegrįš. Na, dabar iš tikrųjų įdomu bus, kaip pasikeis Utenos Juventuso komandos žaidimas. Atsisėdo ir Mindaugas Kupšas ant suolo, ir Anthony Ailandas taip pat penketukas skiriasi. Nieko nėra prie Žane Peinerio ir šis mėgė tritaškį, kuris išveda į priekį Lietkabelį. 20-18, tritaškį kol kas. Lietkabelis patakė 4 iš 7, Juventusas patakė 2 iš 5 ir... Kaip aš ir sakiau, tritaškių Lietkabelis meta kur kas daugiau negu turėtų kaip komanda, turinti ūgio pranašumą daugybėje pozicijų, kurias būtų galima išnaudoti. Bet tritaškiai yra mėgstamas panevėžiečių žaidimo elementas. Na va, ir Donatas Tarolius pasirodo aikštėje. Akivaizdžiai mes matome, kad rotuoja. Ramūnas Butautas dažniau yra ieškomas penketas. Iš starto penketo dabar aikštėje neliko nieko. Visi išsodinti ant atsarginių žaidėjų solo. Mavra, Žanis, Buterlevičio asmeninė. O čia būtų didžiausia bėda. Antroji Simo pražanga šiame mače ir į tai iš karto reaguoja Urbanas. Ne, Dovi Bičkausko, man atrodo. Ne. Simas Buterlevičius sėda ant suolo. Dar žemesnį penketuką dabar turės uteniškiai. Tarolius aukštesnis už Arvidą Šikšnių. Mavra turi ūgio pranašumą prieš Ailandą, uteniškiai čia panašu dabar stoja į aikštės gynybą, nes žais lengvojo krašto poziciją Dino Pita ir gynyboje ir pavaržovų lenta. Čia yra vienas iš tų papildomų variantų, apie kurias kalbėjo Žydrūnas Urbanas. Na, taip, tipiškas metikas turės demonstruoti savo universalumą ir tokią žaidimo išmintį, situacijų vertinimą, greitą sprendimo prieimimą. Pirmoji klaida žaidimo praktikos stoka. Čia net nereikia pažinti komandos draugų. Leonavičius
Stepauto dabar taiko Kornienka, leidžiasi prie Darjušo. Tarolis iš tolinėmes, Mavra tą padaryti gali. Gintaras irgi. Labai netaikliai, neatsitvėrė. Neatsitvėrė. Arvydas Žikšnis pražanga. Kivaizdžiai neatsitvėrė. Trečioji Juvei šiame mače. Skylės baudos aikštelėje verčia Urbaną. Vėl rotuot savo sudėtį. Dovis Bičkauskis ant suolo, dabar Ailando laikas. Ailando rankose kamuolys. Dovis Bičkauskis tiesiog pavargo, jis labai daug dirbo abiejose aikštės pusėse ir jam tiesiog atėjo laikas įkvėpti oro ir truputėlį pailsėti. Na, pačią brandą, vadinkim taip, išgyvenantis Dovis Bičkauskis dabar yra savo karjeros zenite, lyginant su tomis komandomis, kokiuose jisai rungtyniavo anksčiau ir dabar antrą sezoną Juvės ekipoje kalbėjom jo pernykštį ir šį sezoną. Progresas akivaizdus, tame lygyje palinkėsime išlik Dovi. Tarolis sumeta abu baudos metimus ir Lietkabelis didina savo persvarą iki 4 taškų 28. Čia tipiškas pick and rolls, 2 prieš 2 ir labai lengvai viską pabaigia. Ir Kupša žaidžia iš eigos, gavęs kamuolį vos ne prie 3 taškų linijos ir žaidžia labai gerą atkarpą. Mindaugo Kupšo sąskaitoje šiandieną 8 taškai. Jie su Simu Buterlevičiumi yra rezultatyviausi Juventuso komandoje. Dino Pita pirmoji asmeninė, nors atspėjo kryptį, kurią kamuolį varėsi Gintaras Leonavičius. Gintaras turėtų jaust, kad žaidžia prieš naujoką, gali išnaudoti tą faktorių, žaidime vienas prieš vieną. Bet to, aišku, yra ir noras įrodyti save prieš išrėtėjusią uteniškių komandą. Mavra, vėl aukštas pick and rollas, atviras perdavimas, Kornienkos rankose kamuolys, Ailandas prieš Leonavičių. Tik ore priima sprendimą. Vadinasi, tiesiog tai yra, turi išpesti kamuolį bet kur, net jeigu ir nėra tinkamo varianto, kaip tik tas ir nutiko, Mavro pasiėmė šitą perdavimą ir Lietkabelis turi 4 sekundės atakos pabaigai. Buvo mintis turbūt sužaisti pačiam iki galo. Pabūgo Ailandas Gintaro Leonavičiaus. Labai bloga Ailando pražanga dėl to, kad jinai yra penktoji ir jinai siunčia prie baudų metimo linijos Žanį Peinerį, tai yra tiesiog galimybė lengvai pelnyti 2 taškus, o per tas 2,5 sekundės šansų nedaug. Turės ataką, uteniškiai. Žanis Peineris pataikė 3 taškį, prideda vieną baudą. Lietkabelis vis dažniau ir dažniau stoja prie baudos metimo linijos. Nesakau, kad tai yra uteniškių nuovargio požymis. Tačiau Lietkabelis pradėjo žaisti aštriau. Drąsiai nuo galo panevėžiečiams jokių būdų nereikia prasižengti. Pita ir pirmasis metimas atliktas simboliškai. Mes anetaikliai plus 4 Lietkabelio naudai po 10 žaidimo minučių Panevėžyje. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akis. BetSafe. Lažybos kazino. The new E-Class. It makes everything more intelligent. Connects us more intelligently. Steering, accelerating, reacting. It's all more intelligent. The new E-Class, we call it being awesome. Yes, but we call it masterpiece of intelligence. Vaikučiai ir jų mamytės. Tai finansų bitė. Jei planuojate didesnį pirkinuką, vestuves ar prispaudį greitieji kreditai, pasidomėkite pigiomis finbi.lt paskolomis. Širšių laikai baigėsi. Finansų bitė – pirmas draugiškas būdas skolintis. Pirmojo kėlinio Lietkabelis pirmavo 4 taškais. Algirdai, ką pamatėt per pirmasis 10 minučių ir ko galim tikėtis prieš pat pertrauką? Aš žinot, ką pasakyčiau, kad kas leidžia Juventusą, tai labai gerai gyvendina planą, kuris buvo numatytas prieš rungtynės. Žaidžia ne juventišką krepšinį visai,
ilgai laiko kamuolį, iš tikrųjų, ir kai yra galimybė, bėga ant greito. Tai iš tikrųjų, vat, jie labai tas jau gerai sekasi. O kas liečia Lietkabelį, tai, sakyčiau, toks galbūt tiesinys, man toks įspūdis sudaro Alytaus rungtynės, nes trūksta ugnelės, kažkokio tai noro, azarto. Bet aš manau, čia laikinai, nes aš manau, yra vis tiek yra sudėtis ilgesnė, ilgesnis suolelis ir jie turėtų įsivažiuoti, aš manau, Lietkabelis. Ačiū treneriui, žodis kolegoms. Na. Taip, iš tikrųjų, ne juventiškas Juventus žaidimas, bet Lietkabelis po truputėlį išsipainioja iš to žaidimo ir atitrūksta iki 7 taškų jau. Na, panevėžiečiai pradėjo puikiai dabar atakuoti iš tolimo nuotolio, dar Dominikas Mavra įsirašo pirmąjį tritaškį šiose rungtynėse. Štai čia, pirmasis pitas metimas iš tokios jau normalios situacijos, tikrai. Ailandas. Tikresnis yra už Gintarą Leonavičių, vėl ore priima sprendimą. Bet dabar buvo viską gudriai sumanęs čia. Ailandas, nes turėjo du variantus atmesti kamuolį prie tritaškio, nusprendė pagudrauti. Galbūt neišėjo taip efektingai, kaip buvo sugalvojęs, bet vis tiek viskas pasibaigė Juventuso dviem taškais. Mindaugas Kupšas įsirašė 10 tašką, Žanis Beineris renka 6 tašką. Produktyvi antrojo ketvirčio pradžia Lietkabelio ekipai, beje, panevėžiečių žaidime mes nematome kol kas greito polimo. Kas būtų Achilo kulnas Juventus komandai. Nors kova dėl kamuolio yra laimima panevėžiečių. Panevėžiečių pagreitintas žaidimas būtų tikrai problema. Ir kaip tik panevėžio komandos tikslas vienas iš jų ir galėtų būti. Na, viską padaryti štai taip greičiau. Vadėme dabar greitesnį variantą. Tarolis greitajame polime. Žydrūnas Urbanas iš karto prašo minutės pertraukėlės. 9 taškai. Itališka laisvalaikio pranga visai šeimai. Rule number one, in flavor we trust. Canes, change your soda. Šių laikai baigėsi. Finbi.lt pirmas draugiškas būdas skolintis. BTV tęsia tiesioginė transliacija iš Panevėžio, kur Lietkabelio komanda jau įgyja 9 taškų pranašumą, 31-22. Štai čia statistika jūsų ekranuose ir visa ji tik taip patvirtina tą bendrą santykį, kuris dega švieslentyje. 10-4 pagal rezultatyvius perdavimus. Kai komanda atlieka daug rezultatyvių perdavimų, tai labai daug pasako apie priešininkų gynybą. Praėjusią savaitę, pavyzdžiui, Šiaulių komanda ten arti 30 rezultatyvių perdavimų atliko rungtynėse su Pasvalio pieno žvaigždėmis dėl to, kad gynybos beveik nebuvo. Na, žiūrėkime, buvo epizodas, kuomet Juve žaidė be Dovio Bičkauskio. Lietkabelis pabėgo, neatsirado tokio kito aštraus žaidėjo, kuris galėtų sukurti progas komandos draugams arba vienas užbaigti rezultatyviai atakas. Kai Dovis buvo arba pražanga, arba kamuolys Kupšo rankose, kuris jau surinko 10 taškų, Pita tikrai nesužais aštriai, o Ailando siautuliai baigėsi minus. Vadinkim taip, dabar jis ant suolo. Mindaugas Kupšas pasirinka štai tokį variantą. Ne jo, čia metimas, čia ne jo vieta. Lietkabelio gynyba gerai veikia, jeigu Kupšas meto tokius metimus. Mavra, dar vieną kamuolį atiduoda varžovams. Kornijenka galėtų būti labai labai svarbus šiame mače. Kai nėra Larono Dendžio, kai nėra Karolio Guščiko. Puikus šansas šiam legionieriui, jeigu jis nori kitą metą rungtyniauti Utenoje, rodyti save per likusią sezono dalį, nes kol kas statistika nėra solidi. Bičkauskis prieš Mavrą, Darjušas iš toli, irgi trūko nedaug. Išsisuko kamuolys iš lanko. Lietkabelis jau metė 10 tritaškių, tokiu grafiku turėtų mesti apie 35 tritaškius per rungtynes. Pataikė kas antrą, tai yra 15 iš 31 taško. Guterlevičius keičiasi gynyboje, Lietkabelis išnaudoja savo greitį. Simas.
Darjušo pirmoji, Lietkabelio trečioji. Pražanga tendencija nesikeičia. Jei kalbame apie pražangų rinkimą, Lorenzo Williamsas, Vaidas Čepukaitis aikštėje. Mavro ant suolo, Donatas Tarolis taip pat. Ne, ne jis. Darjušas Lavrinovičius ant suolo. Kažkaip aš labai laukiu, kada Žygimantas Kučius pasirodys Lietkabelio komandos gretose. Man atrodo, kad jis galėtų šiandien pasiautyti. O taip. Skučas tikrai sustiprintų žaidimą baudos aikštelėje, išregistruotų iš šias rungtynės krepšininkų tik jo ir Veličkas. Dar nepanaudojo Ramūnas Butautas. Juventus žaidžia septynės. Apie Ugnių Nikitiną mes kalbėjome. Simas Buterlevičius per trumpas jo metimas, Kornijenka į Makamolį po varžovų lentą. Nu, iš karto dviejų tenos įvedusio krepšininkų neatsitvėrė aikštės šeimininkai po savojo krepšio ir už tai teko susimokėti 24-31. Juveima vienodai, tiek po savo, tiek po varžovų lentą, po penkis kamolius. Leonavičiaus staigus metimas iš vidutinio, man atrodo, nuotolio, užmindamas liniją nepataiko dabar. Liepė mušto takos tempą, dabar Žydrūnas Urbanas iš ragų žaidžia svečiai, Kupšas po krepšiu ties... Ties tritaškių lieka Kornijenka ir turėjo pranašumą, tačiau rankos buvo lėtesnės nei varžovo. Tarolis geras, vienas pats iki galo ir krauna kamuolį iš viršaus. Antrą kartą jis pats ir užgreitina Lietkabelio komandos ataką, įvertinęs teisingai situaciją. Du gražus ir... Na va, greiti taškai. Kai pasikeitė trenerių štabas Lietkabelio ekipoje, atrodo, lyg buvo pradingęs Tarolis, buvo pasodintas į atsarginių žaidėjų suolo galą, lygiai tą patį galima sakyti ir apie aukštikalnį. Ir vienas ir kitas dabar vis geriau ir solidžiau. Rungtyniauja prie Ramūno Butauto. Septintasis Tarolio taškas, 100% jo pataikymas šiandieną iš visų pozicijų. Septynis taškus yra pelnęs Žanis Peineris ir 12 yra Luko Aukštikalnio sąskaitoje, jis grįžo ką tik į aikštę. Na va, ir Aukštikalnis ir Tarolis jau viršijo savo pelnamų taškų vidurkį, o čia Dovis Bičkauskis. Vėl randasi aštrumas, vėl yra kažkoks progresas, kažkokios užuomazgos ir tik viena pražanga Lietkabelį iki išnaudotų limitą šiame kelinyje. Aikštė bando ginti suteniškiai. Ir Žanė Peinerio metimas iš vidutinio nuotolio. Skėščia rankomis Kupšas, skėščia rankomis Šikšnius, kas turėjo nusileisti ant pūso ir sustabdyti. Jie tiesiog vienas nematė, prabėgo pro galinę liniją jiems už nugarų Latvis ir liko nepastebėtas. Kornijenka čia į medį, lipa legionierius, netaikliai, grįžt, kuo greičiau reikia grįžti į gynybą, nes Lietkabelis gali rinkti pigius taškus. Greitajame polime, vėl Aukštikalnis laisvas, vėl vėluoja uteniškiai. Ir viskas kaip iš natų turėjo, mes Lukas Aukštikalnis tiesiog suvaikščiojo kamuolį taip, kaip turėjo suvaikščioti. Ir Lukas Aukštikalnis pataiko trečiąjį savo tolimą metimą iš tiek pat bandymų. 15 taškų Luko Aukštikalnio sąskaitoje jau trigubai viršytas sezono vidurkis ir tai panašu nėra pabaiga. Na, baigsis mačas būtinai. Būtinai teks išnekti su Luko tėčiu. Ir man tu pasiklausim, ką sūnui liepia daryti, kad taip gerai jis atrodo. Pagrindinė Lietkabelio bėda. Kol kas yra pralaimimo kova dėl atšokusio kamulio po savo lentą. Į tai reaguoja. Dar kartą Ramūnas Butautas, Kšištofas grįžta į aikštę. Tačiau po minutės per traukėlės. Įsigykite premium plovimą ir su ekstra klap kortele gaukite 7 centų litrui nuolaidą degalams. Circle K. Take it easy. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. Skrydžiai į Aziją, JAV ir Europą su Ukrainos avialinijomis. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Ir šių laikai baigėsi. Findy.lt pirmas draugiškas būdas skolintis.
5,5 lieka iki didžiosios pertraukos. Panevėžyje neabejotinai geriausia savo rungtynės žaidžiantis Lukas Aukštikalnis veda į priekį panevėžyčius. Jo sąskaitoje 15, Mindaugo Kupšo 10 taškų, tačiau atkreipkime dėmesį į Luko pataikymą. Visi šeši metimai pasiekė tikslą. Tuo metu Kupšas pataikė irgi gerai, ypač nuo baudos metimo linijos, neprametęs nesykio. Palyginimui, Luko Aukštikalnio statistika paskutinėse 5 mačiuose prieš Dzūkiją 9 taškai, prieš Pieno Žvaigždės 12, prieš Kėdainių Nevėžį tik tai 3, prieš Šiaulius 14, prieš Neptūną 3. Taigi šiandien kreivė šoka labai stipriai aukštyn. Na, prieš kiek daugiau nei metus, kuomet Panevėžio ekipoje nebuvo vietos Lukui, jis buvo paskolintas Šiaulių ekipai, iš karto debiutinėse rungtynėse tapo savaitės MVP. Taigi tokie protrūkiai yra būdingi, bet čia aišku situacija yra visiškai kita. Čia visiškai kita situacija. Dabar jis yra tikras, tvirtas, vadinkim taip, komandos žaidėjas. Ir iš antrosios linijos atrodo geriausiai, bent polime. Jei kalbame apie pelnomus taškus. Lorenzo su Doviu Bičkauskiu, Šikšnius dirba su Žaniu Peineriu, dabar su savo žmonėmis, gynyboje juda Uteniškiai. Darjuša užtvara aukštai, Žanis į viršų, Darjušas dar viena užtvara. Gerai, įžaistas kamuolys. Akimirką pavėlavo Mindaugas Kupšas ateiti pagalbą ir to pakako Darjušui, pirmieji brolio taškai šiame mače. Nepaisant visų pastangų, kol kas Juventusui nepavyksta stabilizuoti padėties ir kontroliuoja rungtynės Panevėžio Lietkabelio komanda. Na, antrajame ketvirtyje sunkiau šiek tiek įveikti varžovų gynybą. Ar su Bičkauskiu, ar su Kupšu, ar be jų. Oho, koks čia Kornienkos kamuolio numetimas, toks nei perdavimas, nei metimas. Net pats turbūt negalėtų tiksliai pasakyti, ką jei perdavimas, tai virš lanko. Greitas užsivedimas ir greita atakos pabaiga. Šikšnis be variantų, Kornienka turime mes. Sekundė ir 20-osios, turėjo mes. Keturias pražangas, jų vieto nepasinaudoja. O dar pusė kėlinio. Reikia aštrumo ir ne tik iš Dovio Bičkauskio. Šikšnius galėtų kamuolį gavęs krašte sužaisti aštriau. Jis pas Kornienką gali bandyti laužti iš perimetro. Vienas prieš vieną. Žalgiris, žiūriu, sugebėjo įsiveržti į priekį prieš Šiaulius, 25-23 Kaune. Na, ten jau antrasis ketvirtis davė pilos, turbūt Jasikevičius savo auklėtiniams. Ir čia neužlips ant to paties grėblio kauniečiai, kaip Eurolygos mačo, ar laimėto, ar ne, LKL tiesiog sunku nusiteikti. Bet ir Lietuvos krepšinio lygoje pastaruoju metu Žalgiriui tenka žaisti iki pabaigos. Ir apie tai ir kalbėjo Šarūnas Jasikevičius, kad jo komanda yra nukritusi į gerokai prastesnė pozicija, nei kažkuriuo metu buvo pakilusi. Ir Lietuvos krepšinio lygos rungtynės yra gal neblogas indikatorius tam. Dar kartą aikštės gynyba. Juvės veiksmuose prieš tai Buterlevičius pademonstravo universalumą, galinti žaisti nugarą į krepšį prie žemesnių save varžovą. Antony Ailandas vietoj Dovio Bičkauskio. Ar vietoj taškus pelnysio Buterlevičiaus? Ne, vietoj Maksimo Kornienkos. Na va, čia tik žaidėjų stoka galima būtų paaiškinti tokį keitimą. Kumštį kelią Urbanas reiškia ginsis aikštę, ko gero ir toliau. Uteniškiai tik pasikeitė dabar vietomis. Taip, Buterlevičius nusileido į kraštą, čia žingsnių nėra, taškų taip pat. Greitajame polime Juventus. Buvo keli momentai mačo pradžioje. Kupšas vienas. Galinė linija uždaryta. Puskablis. Ir vis tiek puskabliu atsilošęs ir atšokęs nuo brolio. Pelno 2 taškus Mindaugas Kupšas. Geras rungtynės jam kol kas. 14 taškų. Puikus pataikymas. Sakykime taip, pagal Aukštikalnis vėl laisvas. Vėluoja Antony Ailandas. Lukas Aukštikalnis 18 taškų, ar ne? Taip, 18 taškų ir 4 iš 4. 4 iš 4. Jeigu toks kablys, tai ir aikštė gindamas, jis turi padidintą dėmesį skirt žaidėjai, kuris žaidžia savo mačą šiandien. Simas Buterlevičius, naujas lyderis Juvės ekipoje. Nu, jis tiesą sakant, niekur ir nebuvo dingęs visą laiką, taškas į tašką, tai kartu su Mindaugu Kupšu ir žygioja. 13 taškų Simo Buterlevičius sąskaitoje ir 3 tritaškiai iš 5. Gal ne taip gerai kaip Lukas Aukštikalnis, bet solidžiai kol kas rungtyniauja. Simas Buterlevičius šios dienos rungtynėse. Žanis Peineris, man atrodo, rodo, kad nori pasikeisti. Na, dabar kitas Simas aikštėje. Latvijos atkarpa tikrai buvo produktyvi. Simas Jasaitis. Lietkabelio ekipoje pasirodė starto penketės, žaidė mažiau nei 5 minutės, pataikė tritaškį.
Mekstuką prie tritaškio, dabar suka svečiai. Buterlevičius. Šikšnius. Pataiko. Ir Arvidas Šikšnius, taiklus tolimas metimas. Juventuso komanda irgi paleidžia 10-ąjį savo tritaškį šios dienos rungtynėse. Ir tai yra ketvirtasis taiklus jų pataikymas iš tolimos distancijos. Ir Arvidas Šikšnius tapo paskutinis krepšininkas, kuris žaidė ir pelnė taškus įskyrus Dino Pitą. Kuriam, nu, aiškiai, kol kas yra per aukštai užkelta kartelė. Per 5 minutės prametęs 2 dvitaškius ir kartą suklydėsis dabar ant suolo. Dar išas per trumpas, jo metimas ramina Ailanda Urbanas. Bičkauskis, pražanga buvo. Na va, ateina metas rinkt pigius taškus. Taip, ir man atrodo, Simas Isaitis nepasižiūrėjo į švieslėtį degantį ketvirtuką. Tokia labai, nu, jau atrodo, beveik buvo suspėję grįžti. Kita vertus, tik buvo įpusėjęs kėlinys ir jau turėjo Lietkabelis 4 pražangas sužaistos, papildomas beveik 4 minutės. Ir tik dabar Juventus meta baudas. Ir meta aštriausiai, mače žaidžiantis krepšininkas. Viską kol kas pataiko nuo baudos metimo linijos abi komandos, 9 iš 9. Taiklus Juventus metimas. Dovis Bičkauskas 5 taškai ir 4 jau rezultatyvus perdėjimai šios dienos rungtynėse. Jis pagrindinis Utenos Juventuso komandos atako organizatorius šiandien. Na va, viršijo savo galimybės jau ir Kupšas Paulimė, jau ir Aukštikalnis, jau ir Tarolis sumetė daugiau nei vidutiniškai. Dabar prie to artėja Bičkauskis, o dar nesibaigė net antras ketvirtis. Pražanga Paulimė, nepagal taisyklės pastatyta užtvara ir labai gerą atkarpą žaidžia Juventuso komanda, kuri iš dviženklio skirtumo dabar beturi tik tai 6 taškų deficitą. Na, čia pirmas momentas, kada būtų ta žaidžia su dviem broliais vienu metu aikštėje. Būdavo arba vienas ir kitas su Tarolio arba su Vaidu Čepukaičiu. Buterlevičius į viršų. Spėja Simas Jasaitis prie savo bendravardžio. 5 sekundės. Šikšnius pameta kamuolį, mes priverstinai iš toli. Metimas per rankas tikslo nepasiekė. Čia labai nepatogus perdavimas buvo Lukui Aukštikalniui. Ir šis vis tiek ant grindų atsidūrė, sugebėjo kamuolį išsaugoti. Pamokėlė Juventus ekipai, kad labai greit reikia grįžti į gynybą. Dar iš tikrųjų pritrūko truputėlį tikslumo. Jeigu Lukui kamuolys būtų pasiūstas tiksliai, viskas būtų pasibaigę tikrai garantuotas. Ko gero taip. Ko gero taip ir Lukas būtų jau pelnęs 20 taškų. Su 100% pataikymu antrą derinį atlieka Juventus. Žiūrim. Buterlevičius į viršų. Kupšas senokai buvo panaudotas puolime. Dabar jam atiduotas kamuolys iš eigos po pikenrolą. Bičkauskis nepabūgo Darjušo. Ir paskui pamatė, kad Darjušas tiesiog sustojo. Būtent, lyg nukreipė žvilgsnį, lyg kūnas rodė, kad atiduos kamuolį Šikšniui ties tritaškių, bet sužaidė iki galo Dovis ir taip pat pelnė daugiau nei vidutiniškai taškų. Minutės pertraukėlė, Žydrūnas Urbanas prašo jos, matydamas, kad laikas iki didžiosios pertraukos beveik ištirpo. Liko vos 14 sekundžių. Minutės pertraukėlė. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akys. BetSafe. Lažybos kazino. Bichy Classic. Tyras. Išgrynintas sidabru. Klasiokai, negalėsiu dalyvauti susitikime. Mane užpylė. Leisau viską su didžiausiais Eurojackpot laimėjimais nuo 10 iki 90 milijonų eurų. Fly, fly, butterfly, bright and better in the sky. Feel the wind. Skrydžiai į Aziją, JAV ir Europą su Ukrainos avialinijomis. Jau tik 19,5 sekundės lieka iki pirmosios rungtynių dalies pabaigos Aukštaitijos sostinėje. Tuo metu kitose mačiuose Kaune besibaigiant antrajam kėliniui vis dar lyguma. Čia tarp Žalgirio ir Šiaulių, ten po 34 taškus pelnė abi komandos. Pasvalyje taip pat geras trileris. Tarp Pieno Žvaigždžių ir Kėdainių Nevėžio, ten plius 3 aikštės šeimininkų komandos naudai. Ten jau 3. ketvirčio pradžia.
Pas mus paskutinė Juventus ataka ir šansas, na, bent per pusę nupjauti Lietkabelio pranašumą, jei pavyks pataikyti iš toli. Vienas įdomus skaičiukas iš statistikos, Panevėžio Lietkabelio komanda pralaimi kovo dėl atšokusių kamuolių 10-16 Utenos Juventus komandai, nors atrodytų, kad turėtų būti atvirkščiai ir Žygimantas Kučas pasirodo pirmą kartą šios dienos rungtynėse. Ir dar vienas įdomus momentas, Juve, ne, dabar jau tas santykis šiek tiek išsibalansavo, buvo vienodai atkovotų kamuolių ir po varžovų ir po savo krepšių, dabar 9-6. Kokį variantą parašė varžovams Urbanas? Turbūt Biškauskis lauš? Su juo Velička, pirmą kartą Lietkabelio ekipos penkete. Taigi visi registruoti į šias rungtynės krepšininkai žaidė. Panevėžiečių gretose taip, laužė Bičkauskį, salė juk nepavyko užbaigti Mindaugui Kupšui. Plius 6 Lietkabelio komandos naudai, tačiau Juve rodo charakterį. Juve rodo charakterį ir atsilieka kol kas 6 taškais ir tai reiškia, jog niekas nenuspręsta šios dienos rungtynėse. Dabar Juventusui ko gero labai reikalingos 15 minučių poilsio, didžioji pertrauka, mes laukiame karšto interviu. 18 taškų, Lukas Aukštikalnis ir 100% pataikymas iš žaidimo. Visi 7 metimai, iš kurių 4 tritaškai pasiekė tikslą, fenomenalus pasirodymas. O dabar kaip tik su juo ir karštas interviu. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akis. BetSafe. Lažybos. Kazino. The new E-Class. It makes everything more intelligent. Connects us more intelligently. Steering. Accelerating. Reacting. It's all more intelligent. The new E-Class. We call it... being awesome. Yes, but we call it Masterpiece of Intelligence. Vaikučiai ir jų mamytės. Tai finansų bitė. Jei planuojate didesnį pirkinuką, vestuves ar prispaudį greitieji kreditai, pasidomėkite pigiomis finbi.lt paskolomis. Širšių laikai baigėsi. Finansų bitė – pirmas draugiškas būdas skolintis. Po beveik 20 metų pertraukos šį sezoną dirbti į Lietuvą grįžo dar viena mūsų šalies legenda. Alytaus Dzūkijos trenerių štabą sustiprinęs Valdemaras Chomičius siejamas ne tik su auksinio Žalgirio laimėjimais prieš CSKA, bet ir pirmosiomis nepriklausomos Lietuvos nacionalinės rinktinės pergalėmis. 92-aisiais Barcelonos olimpinių žaidynių mažajame finale po susidūrimo su NVS puolėju Viktoru Berežnojumi Chomičiui rungtynės baigėsi greičiau. Pasipylė kraujas man. Ir treneriai turėjo mane pakeisti. Ir aš stebėjau paskutinės minutės nuo atsarginių suoliuko. Po to iš karto ne į rūbinę mane vedė, bet vedė mane į punktą, paguldė ant stalo ir darė mažą operaciją. Turėjo sustabdyti kraują ir turėjo susiūti mano žaizdą. Dėjo 6 kabės su kabino. Ir tuo momentu atėjo Landsbergis į kabinetą, uždengė vėliavą ant manęs, sakė, nepergyvenk, sako, nes kraują lieja už Lietuvą. To džiaugsmo pasakojimu tu niekaip negali atkartoti. Netgi nauji laimėjimai, kurie kažkada tai buvo, jų negali nei sulyginti. Man atrodo, daugelis šalių net nežinojo, kas yra Lietuva. Ir kada susitiko mūsų aikštelė, tada klausė, netgi po varžybų, sako, o kaip ten ta? Ir vis paminėdavo Tarybų sąjungą vardą. Tai sakydom, taip, kažkada tai buvo Tarybų sąjunga, bet dabar, sakom, yra, pažiūrėkite, užrašyta Lietuva. Ir taip, beveik po kiekvienų varžybų gatvėje, vis reikėdavo paaiškinti, ką reiškia Lietuva.
Lietuvos krepšinio lygoje Valdemaras Chomičius debiutavo jau būdamas 36-erių. Kurį laiką dėl menisko traumos nerungtyniavęs žaidėjas 96-aisiais sulaukė Plungės Olimpo vadovo Vito Klimo skambučio. Tiesa, Chomičius Plungėje buvo ne tik žaidėjas. Paskambino, sako, ar nenorėtum sužaisti keletos varžybų už Olimpo komandą. Sako, mes norim, kad tu atvažiuotum ne tik kaip žaidėjas, bet kad atvažiuotum kaip treneris. Profesionaliai buvo sunku surasti po tokių traumų komandą. Ir aš galvoju, reiktų grįžti į Lietuvą ir iš tikrųjų pradėti. Bet kada sužaidžiau tas varžybas, dar pajaučiau, kad aš galiu žaisti. Nu, ir aš taip nusprendžiau, kad sakiau, jeigu jūs manim pasitikėt, sakau, jūs patikėkit mano, sakau, būsiu ir treneris, ir žaidėjas. Reikėjo žaisti maksimaliai. Tai paėmė minutę, reikia aiškinį, jau tada aiškinį kaip treneris, o ką tik žaidėjai su to žaidėju, jis ant tavęs kažką kalbėjo, tuo anio jam sakėjai kažką, tai nu, toks gavosi gan pakankamai sunku. Iš atminties LKL legendai neišdilo ir fantastišką atmosferą rungtynėse sukurdavę Olimpo fanai. Aišku, ta salytė buvo maža, nu, bet žmonės dėl krepšinio buvo lygiai tokie patys išprotėję kaip ir kauniečiai. Ir buvo labai malonu prisidėti, kad tikrai visi norėjo, kad ta komanda eitų priekį. Ir aš manau, kad jie būdavo kaip ir tas nematomas dopingas toksai, kuris užveda tave iš vidaus, kuris užkūrė tavo varikliuką. Ir visi žaidėjai buvo pajungti prie to variklio, prie tos elektros srovės ir visi buvo užsitaisę geram darbui ir gerom varžymu. Suprastėjus Plungės klubo finansiniai padėčiai, Chomičius persikėlė žaisti į Marijampolę. Po sėkmingo sezono antroje lygoje su suvalkiečių klubu jis jau kitąmet grįžo į LKL. Tai beveik savaitė laiko likus iki čempionato. Mes įgijome teisę dalyvauti LKL. Tai mes tada surinkome visus žaidėjus, kurie buvo jau baigę sportuoti, kurie jau buvo nereikalingi kitoms komandoms. Treniravomės labai sunkiai tą savaitėlę. Ir aišku, pradėjom tikrai sunkiai. Mes pirmą ratą, atrodo, laimėjom galbūt net vienas varžybas, paskui laimėjom antrą ratą trys varžybas, paskui laimėjome keturias. Ir, man atrodo, paskutinį ratą mes laimėjome 6 ar 7 varžybas ir mes papuolėme į play-off. Lietuvos nepriklausomybės atkūrimo dieną Valdemaras Chomičius dar kartą akcentavo tai, ko tikrai netrūko prieš beveik 30-mečius. To jis palinkėjo ir šios dienos Lietuvai. Mes tikrai buvom labai vieningi, kada pradėjom kovoti prieš CSKA komandą. Ir paskui buvom vieningi, kada paskelbė nepriklausomybę. Bet paskui ta kasdienybė kažkur tą vienybę atitolino. Aš norėčiau pasinkėti, kad kiekvienais metais kovo 11 žmonės prisimintų, ant kiek buvom vieningi, ant kiek norėjome, kad ta Lietuva mūsų klestėtų, kad jinai būtų mėla visiems. Ir kad jie to nepamirštų, prisimintų, mylėtų ir džiaugtųsų kiekvieną akimirką, kada mes esame Lietuvoje ir kada mes galim vienas kitam padėti. Įsigykite premium plovimą ir su ekstra klap kortele gaukite 7 centų litrui nuolaidą degalams. Circle K. Take it easy. Bichy Classic. Tyras. Išgrynintas sidabru. Fly, fly, butterfly, bright and better in the sky. Feel the wind. Skrydžiai į Aziją, JAV ir Europą. Su Ukrainos avialinijomis. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. BetSafe. Lažybos. Kazino. Išalkote pergalių. Restoranuose Charlie Pizza pasitikite jas ragaudami naujas pizzas su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza. Taikliausias pasirinkimas. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Labai dėl, ačiū, kad atėjot.
kol treneriai, jūs visada taip reikėt. O aš reikiu, reikiu. Jeigu taip atvirai, tai gal vienas iš daugiausiai reikinčių. Bet aš jau pasižadu dabar po tavo laidos po truputį mažiau reik, gerai? O krepšininkai dažnai neklauso? Dažnai. Reikia diržą jiems imti, įsivaizduoja. Gal reikia kaip karatėtų diržo užsidėti ar žinosius, kad bijotų mane, kad bijotų, ne? Jo, ar geras ar negeras. Oi, kokia gera mintis, tikrai. O kokį įdomų tą diržą, kad labiau bijotų. Gal juoda iš karto užsidėta, ne? Jo, ir jie būtų įsigastų ir žiūrėtų, ai, aš nu, turiu gerą nu, būtent. O čia tai mintis. Kuris balas geriau žaidžia? Nu, kaip galima sakyti. Negalima nei vieno įskirti, nes abudu dar tik mėnesis yra atvažiavę, vienas rungtynės, vienas geriau sužaidžia, kitas rungtynės, kitas geriau sužaidžia. Tai vertinkim lygiai, tegu būna, gerai? Gerai. Kuris žaidėjas pats aukščiausias? Čia kur Lietuvoje ar kur? Bet kur. Bet kur? Kur matės. Nu tai, kur man mūsų komandoje dabar Bristolis aukščiausias. Kur yra. Lietuvos lygoje, manau, Kupšas aukščiausias yra. Aš galiu žaisti ant ūseliai, dar neturiu ūsų. Aišku, galiu. Aišku, biškį svorių dar ir viskas. Trenerė, ar mėgstat valgyti čipsus? Nu, tai galima sakyti 50-50. Nu, taip, gerai. Mėgstu. Trener, o ar mėgstat 50? Oi, nelabai mėgstu, man kaip tik praeitais metais suėjo 50. O koks čia, tai kaip sulauksi mano metų, 50 įsivaizduoja. O dabar nesenai 51 suėjo, jau jis senelis, o tapsiu, supranti. Blogas skaičius tas 50. Kada treneriai pirmą kartą pasibučiavo? Oi, taip, sutarėm, kad į šitą klausimą kitoj laidoje atsakysiu, gerai? Gerai, bet man būtinai turėsiu tokį neatsakys, tai daugiau nebekviesiu. Būtinai paklausiu grįžęs pa žmoną, kad tiksliai žinočiau, kurią dieną viską, kada pirmą kartą pasibučiavo. Kas labės LKL, Žalgiris ar Rytas? O kaip tu norėtum? Tai. Nu kaip tu norėtum? Nu Žalgiris. Nu tada aš irgi už Žalgirį. Ačiū treneri, kad atėjo pas mane į laidą, jums sėkmės. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akis. BetSafe. Lažybos. Kazino. Vaikučiai ir jų mamytės. Tai finansų bitė. Jei planuojate didesnį pirkinuką, vestuves ar prispaudį greitieji kreditai, pasidomėkite pigiomis finbi.lt paskolomis. Paskolomis. Širšių laikai baigėsi. Finansų bitė – pirmas draugiškas būdas skolintis. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Išalkote pergalių. Restoranuose Charlie Pizza. Pasitikite jas ragaudami naujas pizzas. Su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza. Taikliausias pasirinkimas. The new E-Class. It makes everything more intelligent. Connects us more intelligently. Steering. Accelerating. Reacting. It's all more intelligent. The new E-Class. We call it f***ing awesome. Yes, but we call it masterpiece of intelligence. Bichy Classic. Tyras. Išgrynintas sidabru. Trust. I feel good, fine. I feel bad, fine. Good, good.
change your soda. Ir šių laikai baigėsi. Findy.lt pirmas draugiškas būdas skolintis. Įsigykite premium plovimą ir su ekstra klap kortele gaukite 7 centų litrui nuolaidą degalams. Circle K. Take it easy. Rule number 2, you gotta stick with it. Canes, change your soda. BetSafe. Lažybos. Kazino. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. Klasiokai, negalėsiu dalyvauti susitikime. Mane užpylė. Leisau viską su didžiausiais Euro Jackpot laimėjimais nuo 10 iki 90 milijonų eurų. Skrydžiai į Aziją, JAV ir Europą su Ukrainos avialinijomis. Mindaugas Kupšas, 14.22 naudingumo balai, bet beveik žaidžiate be keitimų. Ar labai jaučiate tas rotacijos trūkumas ir ar užteks jeigu antrąjį rungtynių pusėje? Na, kažkiek jaučiasi, aišku, kai mes žaidžiam dabar tik 7-8, tai tikėkime, kad užteks, bet tiesiog tikime, kad užteks, jeigu dar. Ką reikia padaryti Juventusui, kad tas skirtumas ištirptų? Tiesiog žaisti geriau ir įmesti daugiau taškų negu priešininkai. Ačiū, Mindaugai, geros antros rungtynių pusės. Baigėsi ilgoji pertrauka, štai čia jūsų ekranuose kai kurie gražesni epizodai. Lorenzo Williamsas pridalino rezultatyvių perdavimų daug, net 5 ir Lietkabelis iš viso jų atliko net 15. Žaidė lengvai ir gražiai, tačiau Utenos Juventuso komanda vis tiek sugebėjo surengti gana smagų spurtą antrojo kelinio antroje pusėje. Ir dabar komanda skiria visų labo tik tai 6 taškai ir viskas mūsų laukia prieš akyje. 48-42. Labai buvo mažai klaidų, labai buvo mažai broko polime. Ko gero, komandų treneriai ir vienoje pusėje, ir kitoje pusėje turėjo daugiau pastabų apie tai, kaip komandos dirba gynyboje. Na, dar ieškant tokių pačių didžiausių kontrastų po pirmosios rungtynių dalies. Pirmiausia, jie skrinta atsarginių žaidėjų pelnyti taškai. Juve, žaidžiantis 7-ėse su nuo solo kilančiais krepšininkais. Tai yra Dino Pita ir Maksimo Kornienka pridėjo tik 2 prie tų 42. Visa kita surinko starto penketą, žaidė krepšininkai būtent visi jie. Dabar irgi yra aikštėje ir dar vienas momentas yra taškai antrojų bandymų. Ko Juventusas surinko net 4 kartus daugiau nei aikštės šeimininkai. Na ir Roberto minėtas faktas dar pirmosios rungtynių dalies pabaigoje. Svečių laimėta kova dėl atšokusio kamulio. Ir šiaip, taškai baudos aikštelėje. Lietkabelis 16, Juventusas 18. Bet jeigu mes pasižiūrėtume į pataikymą, Lietkabelis pataikė 8 metimus iš 11 baudos aikštelėje, Juventusas pataikė tik 9 iš 19. Kitaip tariant, tendencija yra tokia, kad jeigu Lietkabelio atakose kamuolys atsiduria po krepšiu, tai dažniausiai baigiasi lengvais taškais. Ir nepaisant to, šito Lietkabelio krepšininkai kažkodėl netiražuoja ir tritaškių, pavyzdžiui, meta daugiau negu negu Utenos Juventuso komanda šiandien. Mindaugas Kupšas atakos smaigalyje po dar vieną pick'n'rollą pražangų nėra. Dar neminėjame rezultatyviausių krepšininkų šeimininkų gretose X-faktorius Lukas Aukštikalnis. Su 18 nieko neprametęs, kalbėjau didžiosios pertraukos metu, Bičkauskis iš pokrepšio, su Luko tėčiu Irmantu Aukštikalniu, kuris labai daug duoda šiai komandai visom prasmėm, kiekvienose rungtynėse iš čia visada šalia sunaus. Na ir jis pasakė taip, tai yra didelio darbo rezultatas. Tai
yra viena, galbūt yra pataiko Lietkabelis iš toli. Pabaigs atsitikalni. Galbūt yra dar vienas X faktorius, tai yra psichologija. Buvo surengtas nepersiniausiai lietkabiliečių aukcionas marškinėlių pirkimo ir būtent Luko marškinėliai buvo nupirkti už didžiausią sumą. Štai toks yra momentas, veteranų laikas praeina, ateina jauni nauji žaidėjai. Su ta intencija galbūt Luka žaidžia šiose rungtynėse. Simas Buterlevičius jaunas ar veteranų kategorija jau, į kurią priskirtų? Simas turbūt jau bus prie vyresnių šiek tiek. Tačiau Simas turi didelę patirtį. Čia Pukaitis spaudo Mindaugą Kupšą, o dabar tas pats Buterlevičius turėjo nusileisti ir uždaryti baudos aikštelę. Buvo laikai, kai Vaidas Čepukaitis vilkėjo Utenos Juventuso marškinėlius, bet dabar kita istorija. Ir skirtumas vėl šokti reikia 9 taškų, 53-44. Ailandas pirmojo rungtynių dalyje per 14,5 minutės pelnė tik 2 taškus. Žaidėjas, kuris dabar labai gražiai viską padarė, susitraukė 2 priešininkus link savęs, atiduoda kamuolį Mindaugui Kupšui, netokioje ir paprastoje situacijoje. Tikrai Ailando kūrybos rezultatas buvo šita ataka. Dar kartelį pažiūrėkime į ją. Čia Lorenzo Williamso gružus ir gudrus toks suktas perdavimas Vaidui Čepukaičiui. Lorenzo Williamsas atlieka jau 7-ąjį rezultatyvų perdavimą šios dienos rungtynėse. O Mindaugas Kupšas netaikliai nuo baudos metimo linijos. Iki šio momento abie ekipos metė klaidas be klaidų ir Juventus metė dvigubai daugiau. 10-10, jei Kupšas pranoko savo aukštikalnis jau ir tą patį padarė dar keli krepšininkai, Tarolis tarp jų. Tai Ailandas iš savo vidutiniškai pelnumo 14, turi kol kas tik 2. Williamsas, Dino Pitai akivaizdžiai stinga žaidimo praktikos. Poros mėnesių pertrauką padarė savo ir reikės laiko. Kol jis įsipaišys į komandą žaidimą schemas, Kupšas ir patikėjo klaidinamų judesių ir švelniai kepštelėjo per rankas varžovai. Vėl, Robertai, ką pats ir sakėjai, ar ne? Kamuolys ateina į baudos aikštelę, viskas. Ir tai yra... produktyvu. Taip, ir tai tiesiog reikia galima kartoti, jo labiau kaip, pavyzdžiui, pasirodo koks Žanis Peineris, kuris dažniausiai yra pranašesnis už savo varžovą. Dvikovose vienas prieš vieną tikrai gali patikimiau ir užtikrinčiau rinkti taškus Panevėžio Lietkabelio komanda. Kita vertus, panevėžiečiai šiandien labai taiklus yra iš tolimų distancijų, pavyzdžiui, 57% taiklumas ir pataikyti 8 tritaškiai iš 14. Utenos Juventuso komanda pataikė tik tai 4 tritaškius iš 12 ir dar vieną prameta Simas Buterlevičius. Bet turbūt nėra kito varianto, kaip tik tai mesti tokius metimus uteniškiam šiandien. Na, kalbant apie gynybą, galima būtų pabandyti Kupšui žaisti Kornienką kartu. Gynyboje būtų sunkiau įsiveržti baudos aikštelę. Čia Buterlevičius gal ir lietė minimaliai aukštikalnio mestą kamuolį. Pirmas Luko netaiklus metimas. Bet prieš tai buvo labai gera situacija, kada Simui Jasaičiui baudos aikštelę ant ūsų įmestas kamuolys. Prieš Simui Jasaitį Ailandas tikrai Simas Jasaitis gali centruoti iš karto. Reikia Mindaugo Kupšo pagalbos ir tada prasideda pagalba ir kamuolys suvaikšto ir atranda atsidengusi žaidėją. Tiesiog Lietkabelio komandoje. Čepukaitis, pick and roll, sustabdo, ateina į pagalbą, į step outą, perimtas kamuolys Tarolis aikštėje prieš Buterlevičių. Anthony Ailandas praranda dar vieną antrą kamuolį šiose rungtynėse. Jau trečią. 3 paskutinės Lietkabelio atakos iš po krepšio ir jau plus 13. Pagal tas 3 vaizdelis po tų 3 atakų toks, kad Lietkabelis akivaizdžiai šeimininkauja aikštelėje po didžiosios pertraukos. Utenos Juventuso komanda. Ir be brolių, ir be Tarolio, kuris labai mažai žaidė šiame mače. Prametė 2 tritaškius Simas Buterlevičius, dabar praranda ir kamuolį. Ir atrodo, kad kol kas visi kozeriai atsiduria dabar panevėžiečių rankose. Aukštikalnis iš savo firminio taško. Dar vienas taiklus metimas, 5-asis jo 3 taškis šios dienos rungtynėse. 61-45, didžiausia Lietkabelio persvara šios dienos susitikime. Thank you.
Fantastiška trečio kelnio pradžia Lietkabeliui, tragiška Juventusui, 13-3, toks yra šito kelnio rezultatas ir BetSafe lažybų bukmekeriai didina aikštės šeimininkų galimybę laimėti iki 92% jau. Asmeniškai gynėsi panevėžiečiai, lieka Buterlevičius, lieka Bičkauskis, lieka Kupšas, lieka Islandas ir Arvidas Šikšnius. Nieko naujo, Žydrūno Urbono penkete. Buvo pasiruošęs uždaryti. Bičkauskio prasiveržimo, va, Anthony Islandas iššovė dabar pelno penktą į savo tašką. Šiek tiek gerino komandos pataikymą iš toli. Tiesiog buvo likusios kelios sekundės jau atakos pabaigai. Bent 5 iš 13 dabar yra įmetę uteniškiai. Williamsas neina į viršų, Mindaugas Kupšas. Dar kartą surizikavo, vėl pasisekė dabar uteniškiams. O čia Lorenzo pražanga. Anthony Islandas iki didžiosios pertraukos aikštėje buvo praleidęs 14,5 minutės. Už jį ilgiau žaidė tik Bičkauskis ir Simas Buterlevičius. Taip pat Arvidas Šikšnius žaidė beveik 18,5 minutės. Ir žaidžia dabar. Ir ketvirtajame ketvirtyje bus labai sunku. Pro šalį Šikšnius ir kažkaip dar stebėtinai švelniai uteniškiai gynyboje žaidžia ir nerenka daug pražangų. Daugiau dvi pražangas turinčio krepšininko nėra nei vieno žaidėjo svečių gretose. Ir labai supaprastėjo Utenos Juventuso komandos atakos trečiajame kelnyje. Labai daug tritiškių, beveik visi jie skrieja pro šalį. Islando tolimas metimas buvo tik išimtis iš tų penkių atvejų, kuriuos mes jau matėme po didžiosios pertraukos. Lietkabelis pratęs šitą ataką po reklaminės minutės pertraukėlės. O čia mūsų ypatingas modelis. Išskirtinis dizainas, nepriekaištinga kokybė ir išorėje, ir viduje meistriškas dėmesys detalėms. O kaip aš dabar norėčiau šefo dešelių? Kai apie kokybę, iškart galvoja šefo. Mėsos gaminių linija, kurioje ir klasikiniai, ir išskirtiniai skoniai. BioVela. Įsigykite premium plovimą ir su ekstra klap kortele gaukite 7 centų litrui nuolaidą degalams. Circle K. Take it easy. Išalkote pergalių. Restoranuose Charlie Pizza. Pasitikite jas ragaudami naujas pizzas su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza. Taikliausias pasirinkimas. Klasiokai, negalės dalyvauti susitikime. Mane užpylė. Leisau viską su didžiausiais Euro Jackpot laimėjimais nuo 10 iki 90 milijonų eurų. Penkias 18 iki trečiojo ketvirčio pabaigos per beveik 5 minutės Juve pelnė tik 5 taškus ir tai Islandas pelnė savo tik penktąjį tašką, žaidėjas, iš kurio daugiausiai potencialo, ko gero, laukia Žydrūnas Urmanas, nekeičiantis pusę kėlinio savo krepšininkų Kurnienka, pažįstamas puikiai trenerių štabui, ribotas šio žaidėjo galimybės, bet vienu metu pažais su Kupšu gal ir praverstų. Uždarant skylės baudos aikštelėje, nes Lietkabelis išskyrus kelias išimtis renka taškus iš pokrepčio. Na tai ir viskas, daugiau labai jokių opcijų ir neturi Žydrūnas Urbanas, Kurnienka, kaip tu sakai, ribotas galimybės. Naujasis mūsų legionierius, kaip mes matėme, kol kas yra tiesiog nepasiruošęs šios dienos šiai dienai, kaip sako Arvydas Brazys, rungtyniauti. Kalbininkai už tai mūsų nepagirs. Na, citata yra citata. Na, o Ugnis Nikitinas žaidė tik vieną kartą ir žaidė tik vieną minutę ir metė vieną kartą į krepšį. Šiame sezone BetSafe LKL pirmenybėse panevėžiečiai greitajame polime Donatas Tarolis renka taškus. Aš bijau suklysti, bet Donatas Tarolis yra visų panevėžio Lietkabelio komandos greitų atakų užbaigėjas. Tris tikrai užbaigė jisai, dvi iš tų trijų greitais dėjimais ir tai yra iš tikrųjų labai universalus krepšininkas, kuris ir tvirtas, ir gerai sudėtas, ir labai greitas dar kartelį čia. Ir Simas Jasaitis pradeda šitą greitą ataką. Tarolio devintasis pelnytas taškas, Lorenzo Williamsas ant solo, Dominikas Mavra aikštėje, kaip ir sakėme mačo pradžioje, du kėlinius Juve turėjo jėgų, du kėlinius Juve žaidė, priešinasi kūrė intrigą. Jasaitis uždirba ketvirtą pražangą savo komandai, bet aštrumo dabar stinga uteniškiams.
Bičkauskis daugiausiai varžovams išprovokavęs pražangų. Yra prigesęs šiek tiek antrojo rungtynių dalyje. Su jo gynyboje dabar dirba Leonavičius. Jasaitis prižiūri Ailandą, keičiasi gynyboje Lietkabelio krepšininkai. Reikia Simui pabaigti dabar Ailando globą. O, kaip čia Darišas Lavrinovičius reaguoja, kaip futbolo vartininkas į Ailando perdavimą. Ketvirtą klaidą atlieka Ailandas beveik tiek, kiek pelnė taškų šiose rungtynėse. Darišas. Buvo sukurta kiekybinė persvara, Mavra iš toli nemeta, Gintaro Lenavičiaus metimas per trumpas. Antrą šansą Dino Pitai netrukus suteik Žydrūnas Urbanas, ko gero Ailandas bus išimtas iš žaidimo. Nes naujasis uteniškis tikrai nežais atako organizatorių. Kelis Buterlevičiaus aštresnius reidus matėme po krepšiu. Martinas Gudas atima kamuolį iš Lietkabelio. Beveik perėmė šitą kamuolį Gintaras Lenavičius. Štai taip, jis pyksta pats ant savęs. Viską buvo gerai apskaičiavęs ir sureagavo labai tiksliai į šitą perdavimą akimirką dar iki jam įvykstant, tačiau nesugebėjo sėkmingai išmušti ir užvaldyti šito kamulio Gintaras Leonavičius, taigi Utenos Juventuso komanda turi dar vieną šansą. Taip, Dovis Bičkauskis kamuolį žais, kaip ir sakėme, Anthony Ailandas sodinamas ant suolo. Jei Lukas Aukštikalnis pranoko visus lūkesčius, tai tų lūkesčių nepateisino Ailandas. Uteniškių komandoje, bet dar ne vakaras, dar 14 minučių žaidimo. Iš tikrųjų žaidžia labai solidžias rungtynės. Čia Tarolis aiškiai vėlavo, ar reikėjo liesti Šikšniaus rankas. Čia iš inercijos tiesiog nunešė varžovą. Šarūnas Jasikevičius sako, kad kiekvienas antrokas žino, jog prieš metantį iš trijų taškų zonos krepšininką prasižengti negalima. Arvidas Šikšnius prie baudos metimo linijos. Šiame sezone krepšininkas meta baudą 76% taiklumu. Dabar dar geriau. Ir ten Ailando tėtis labai gerai, taip fone puikus kadras, galima būtų padaryti nuotrauką ir išsiųsti jam e-mailu, nu, bet dabar tiesiog buvo stop kadras televizijos transliacijoje, o čia pataiko Arvidas Šikšnius pirmąjį baudos metimą. Jau ir antrą, ir trečiai. Ir taip, ir antrą, ir trečiai. Pataiko 60. visus. Uteniškiams, aišku, turint ilgesnę rotaciją, galima būtų bandyti spaus varžovus nuo galinės, gelbėti šį mačą, bet dabar reikia tiesiog atsilaikyti. Mavro Leonavičius prieš Pitą. Na, Utenos Juventuso komanda, treneriai ir vadovai neslėpia, jog dabar didelė dalis minčių yra susijusi su Europos čempionų lygos taurės ketvirtfinaliu, kuriame jau trečiadienį, man atrodo, žaidžia su Italijos komanda Utenos Juventuso ekipa ir todėl viskas dabar tenai. O Lietuvos krepšinio lygoje pagal išankstinius scenarijus Lietkabelis yra stipresnis varžovas ir aišku, kad Utenos Juventuso komanda planuoja atsigriebti per likusius mačius įveikdama tuos varžovus, kuriuos jinai laiko savo įveikiamais. Tik ne čempiono FIBA. Taip, FIBA, atsiprašau, taip net pasakiau. Taip, ir esmės tai nekeičia, be abejo. Koncentracija yra į tą mačą. Ta ir sakė prieš mačą Uteniškių trenerių štabas. Čia lyg aikštė bando dabar gintis Lietkabelio krepšininkai. Bet ten būtų įdomus scenarijus, jeigu Juventuso komanda gerai sužaistų tą ketvirtfinalį ir nesibaigtų istoriją ketvirtfinalį, tada atsirastų dilema dėl to, kad Lietuvos krepšinio lygoje Utenos Juventuso komandos situacija yra toli gražu nuo stabilios ir geros ir nežinau, apie kurią vietą svajoja uteniškiai šitose atkrintamose varžybose reguliariajame sezone, bet penktoji vieta jiems yra nelabai lengvai pasiekiama. Na taip, dabar Kupšas mes dvi baudas, manau, bet kuriuo atveju, kuri komanda bebūtų penktojo turnyro lentelės vietoje, ketvirtą vietą gaudyt yra įmanoma. Tikrai. Ten bus Lietkabelis, arba galbūt, kas žino, gal ir Klaipėdos Neptūnas. Nes nepamirškime, dar Lietkabelis žais su Neptūno ketvirtajame rate, dabar minutės per traukėlę, Panevėžyje plus 13 Lietkabelio naudai. Stilinga itališka laisvalaikio pranga visai šeimai. Įsigykite premium plovimą ir su ekstra klap kortele gaukite 7 centų litrui nuolaidą degalams. Circle K. Take it easy.
Išalkote pergalių. Restoranuose Čarli Pica. Pasitikite jas ragaudami naujas picas. Su nuolaidomis net iki 66%. Čarli Pica. Taikliausias pasirinkimas. Jau tik 20. Iki trečiojo kėlinio pabaigos naujų žaidėjų Juves komandoje nėra. Suolą Antoni Ailandas, Ugnis Nikitinas, taip pat Maksimas Kornienka. Visą trečią kėlinį trina atsarginių žaidėjų suolą. Lietkabelis išnaudojęs pražangų limitą, dabar turi Žani Peinerį aikštėje. Tarolis lieka Mavro, taip pat Darjušas ir Gintaras Leonavičius. Mažiau rotuoja šiek tiek savo sudėtį Ramūnas Butautas antrojo rungtynių dalyje. Na, naujienos iš kitų arenų. Kauniečiai jau turi plus 17 prieš Šiaulius ir potencialiai turi savo sąskaitoje jau 23-ąją pergalę. Tuo metu Pasvalio pieno žvaigždės susitvarkė reikalus namuose su Kėdainių Nevėžiu. Ir pergalės atveju gali pavyti Šiaulių ekipą. Tau dabar abi komandos. Pralenkti Utenos Juventus komandą. Taip ir na, abi komandos turėjo po 9 pergalės. Ir dabar pieno žvaigždės turės 10. Juventusas liks su 9. Taip, su šiauliečiais kartu. Viena žvaigždė žengs kojo kojant. Beje, šios abi komandos žaidė ir šią savaitę Baltijos krepšinio lygos pusfinalyje. Ir ten pasvaliečiai pateikė tokią surprizą. Šiauliečiams įveikė juos jų aikštėje, o kitą savaitę atsakomasis mačas jau Pasvalyje. Pas mus Mavra modeliuoja Lietkabelio žaidimą. Dino Pita prižiūri Gintarą Leonavičių. Vis dar be taškų. Naujasis uteniškių legionierius. Dabar nieko nesugalvojo. Lietkabelio komanda per 24 sekundės. Čia jau buvo tik tai žiūrovams skirtas metimas, kuris į protokolą nebus įrašytas. Prieš paskutinę. Trečiojo kėlinio minutė rodėsi Lietkabelis eis ir nueis iki pergalingo pranašumo. Dabar jis yra slidokas. Vienok pita snaiperis. Snaiperis iš Bosnijos. Netaikliai. Ir Švedijos pilietybė turi šis krepšininką žaidė, bei ir Švedijos rinktinėje Europos pirmenybėse atidrinkdavo po 3 taškus vidutiniškai. Darjušas neieškojo Leonavičiaus kertančio palei galą. Nesurado ir įmetė 2 taškus pats. Brolis pelno jau 8 į savo tašką. Kšištofas Lavrinovičius iki didžiosios pertraukos buvo be taškų. Ir liko be taškų. Ir liko be taškų. Arvidas Šikšnius pramuša iš toli. 70-60 ir šitas tritaškis tarsi sako, jog viskas dar nebaigta šios nuo rungtynėse. Paskutinė minutė trečiajame kėlinyje, bet visos ketvirtasis dar prieš akis. Ir Lietkabeliui teks kokybiškai sužaisti likusią rungtynių atkarpą, norint išsaugoti tą pergalę, kuri tarsi yra rankose. Tarsi yra pasiekiama. Skrodžia tarp Pitos ir Bičkauskio. Gintaras Leonavičius, jo tai bus tik pirmieji taškai. Skučas žaidė labai trumpai, Velička irgi tik epizodiškai. Lavrinovičius labai taip, su nuliu. Reikėjo dabar Utenos Juventus už šito taiklaus tolimo metimo. Nepataiko Arvidas Šikšnius iš geros padėties. Na, nebejoju, yra priežasčių, kurių mes nežinome. Kalbant apie Žygimantą Skučą, jis tikrai būtų žaidęs ilgiau. Taip, 15 sekundžių. Vertinam šių rungtynių pradžią, iš toli Darjušas. Perspirimas Kupšuinava. Sėkmingai pradėjo Lietkabelis, sėkmingai ir baigė trečiąjį kėlinį. Trečias kartas nemilavo, trečiojo bandymo atsidaro iš toli Darjušas Lavrinovičius šiandien, o paskutinioji Juventus ataka baigėsi nesėkmingai. Minus 15 žiūrint iš Juventus opozicijų prieš ketvirtąjį kėlinį. Ne, dar ne viskas. Ne, Martinas dar Kudas užfiksavo pražangą. Ar dabar keis sprendimą? Pasidiskutuos visi arbitrai. Peržiūrė. Taip, Vilis Mačiulaitis eina peržiūrėti paskutinį epizodo laiku ar ne. Bičkauskis atliko metimą, norėjau sakyti, išprovokuotos pražangos buvo, o to beveik nepasinaudojo. Uteniškiai, trečiajame rungtynių ketvirtyje. Žydrūną Urbaną dabar matome savo ekranuose. Kovingasis kadaise buvęs. Ir beje žaidės čia Panevėžyje, Lietkabelio ekipoje. Gintaras Kadžiulis irgi ne per seniausiai baigęs krepšininko karjerą. Martynas Gudas taip pat bėga prie ekrano šalia savo kolegos. 4 akys, tai ne 2.
Nu kiek aš dabar spėjau užmesti akį tą peržiūrą, jeigu rungtynių arbitrai nusprendė, kad pražanga buvo ir dabar žiūri, ar jinai buvo laiku, tai jinai buvo laiku. Ir tada mes pamatysime du Dovio Bičkauskio baudos metimus. Uteniškai šiose rungtynėse baudas meta 94% taiklumų, meta jas dažniau, dvigubai dažniau nei panevėžiečiai, kurie po didžiosios pertraukos metė tris baudas. Taip, kelia į viršų du pirštus arbitrai. Dovis Bičkauskis šiose rungtynėse yra surinkęs 12 taškų ir 5 rezultatyvius perdavimus. Solidžiai žaidžia Dovis Bičkauskas. Bičkauskas tik tai, aišku, jam sunku. Jam sunku ir jėgų. Mindaugas Kupšas prie baudos metimo linijos. Reiškia, jų Bičkauskas buvo atsikratęs kamuoliu. Vadinasi, taip. Kontaktas ten buvo aure. Ir dabar Mindaugas Kupšas, jo pataikymas irgi yra geras šiame mače. 19 taškų, jis rezultatyviausias apskritai savo komandoje. Kupšas metė ne 12 baudų, pataikė 11. Jis meta 90% visų Utenos Juventuso komandos krepšininkų baudų metimų šios dienos rungtynėse. 11,5 taško vidutiniškai, Kupšas jau irgi peržengė savo pelnamų taškų vidurkį. Ir va, minus 13. Minus 13 ir antroji, trečio kelinio pabaiga. Dabar Panevėžio implantologas centro žaidimas ir šiek kviečiu laimingai pagavosi šakės mestą kamaliuką. Jums reikės mesti šiek tiek vidurį, jeigu tai padarysite, laimėsite 500 vertės čekį. Ir laimingasis, labavai. Įsigykite premium plovimą ir su Extra Club kortele gaukite 7 centų litrui nuolaidą degalams. Circle K. Take it easy. Bichy Classic – tyras, išgrynintas sidabru. Fly, fly, butterfly, bright and better in the sky. Feel the wind. Skrydžiai į Aziją, JAV ir Europą su Ukrainos avialinijomis. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. BetSafe. Lažybos. Kazino. Išaugote pergalių. Restoranuose Charlie Pizza. Pasitikite jas ragaudami naujas pizzas su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza. Taikliausias pasirinkimas. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Aškų skirtumo kol kas pirmavoje Panevėžio Lietkabelio krepšinkai, paskutinės 10 minučių. Algirdai, kaip Juventus turėtų kabintis iš šias rungtynės ir ar dar užteks tų jėgų? Na, žinot, ką vienas dalykas, tai Lietkabelis žaidžia tokį veteranų krepšinį, reikia pripažinti, kuris yra parankus Juventusui, kadangi turi mažai žmonių, gal praktiškai kokius šešis žaidžiačių šiandien. Tai yra labai gerai Juventus komandai. Tai va to, o šiaip taip, kai Lietkabelis leidžia žmonės, kurie nori žaisti, jaunesnius turiu menį, ar tai aukštikalnis, ar būtų Tarolis, ar tas pas Mavra, ar nežinau, kad Peineris labai gerai atrodo, stengiasi šiandien. Iš tikrųjų galvos kitas krepšinis absoliučiai, visai žymiai, ir akė malonėsnis ir greitesnis. O šiaip tai, nu, Juventus laikosi savo to plano žaidybinio, nu, yra jam tikrai sunku, reikia pripažinti. Realiai laimėti rungtynės, tai nelabai realu šiandien. Bet lauksime intrigos, ačiū treneriai, žodis kolegoms. Nelabai realu laimėti rungtynės Juventusui, bet Panevėžio Lietkabelis žaidžia veteranų krepšinį, šiek tiek geras. O Dovis Bičkauskis dabar perima kamuolį, atakos smaigalyje pabūgo Mavros, nenorėjo forsuot, pita lieka aikštėje, laukiame pirmųjų Juventus legionieriaus taškų, renkasi dabar Šikšnio, ne Kupša, Dovis Bičkauskis ir tas pasirinkimas yra teisingas.
Na, mes truputėlį būsim paskubėję su informacija iš Pasvalio. Ten dar nepasitvarkė iki galo reikalų. Gedimino Petrausko auklėtiniai išvaistė tradiciškai ketvirtajame kelnie pranašumą. Likus 14 sekundžių iki ketvirto kelnio pabaigos turi tik 2 taškų atsargą. Mavra iš pakrepšio. Jeigu apsiginti jau, Dovis nebeturi tiek, kiek buvo mačo pradžioje ir aštrumo polime tiek daug nebeliko. Iš kitų krepšininkų tokio agresyvesnio, kreatyvesnio žaidimo kol kas nėra. Na, Buterlevičius tą bandė daryti iki didžiosios pertraukos. Dabar pataiko 3 taškį. Po ilgokos pertraukos pavyksta jam pataikyti iš toli, 86-67. Jeigu Kėdainių Nevėžys iškovotų pergalę, intriga, kas liks 8, iš tikrųjų pasidarytų didesnė. Taip, dar didesnė, nes atsirastų dar vienas rimtas pretendentas, kuris į tą vietą pretenduoja. Na va, iki didžiosios pertraukos siautėjęs Lukas Aukštikalnis dabar atrodo atidavė iniciatyvą Gintarui Leonavičiui. Šio sėkminga antrojo rungtynių dalis, geras buvo perdavimas, suklupa šiek tiek Šikšnis. Būtų gavęs kamuolį iš eigos ir su savo fizinė jėga galėtų to pasinaudoti. Tai buvo 11 Juventuso klaida ir tarp kitko, skaičiuojant klaidas, galima irgi galbūt matuoti nuovargį per pirmąją rungtynių dalį ir Juventusas ir Lietkabelis buvo suklydę viso labo po 5 kartus. Per antrąją mačio pusę Juventuso komanda jau yra praradusi dar 6 kamuolius, tuo tarpu Panevėžio Lietkabelis ir toliau brangina kamuolį solidžiau. 8 klaidos iš viso, vadinasi 3 tik tai per antrąją rungtynių pusę. Na, dar nepasiekė vidurkio. Brolis netaikliai, Kšištofas toliau nei vieną taško jo sąskaitoje, po 14 kamuolių dovanojo varžovams ateniškiai. Ragai vėl daug štaugį ant uselių priekyje, Kupšas leisis po krepšių, Kornienka atšoks ir gaus kamuolį. O čia jau viskas priklauso nuo gynybos. O taip, antras puskablis kairė ranka. Pataiko Mindaugas Kupšas. 23-asis jo taškas, 77% taiklumas iš žaidimo. Ir rezultatyviausias žaidėjo statusas. Meta niekino nedengiamas, tačiau nepataiko. Ir Dovis Bičkauskas atrodė viską taip greitai padarė ir vis tiek paskutinę akimirką persigalvo ir sustabdė šitą taką. Nebeliko turbūt jėgų jau Kupšui sujudėti gynyboje prie 3-taškio. Ir Čepukaitis ir Tarolis netrukus pasirodys aikštėje. Gali būti, kad abu broliai bus pasodinti ant suolo. Vienas tikrai, tai yra Darjušas. Kitas irgi. Na, pagreitės dabar šiek tiek panevėžiečių žaidimas. Buvo atkovoto kamuolio po savo lenta. Lietkabelis žaidžia su 18 atkovotų kamuolių. Juventus ekipa tą padarė. Net 25 kartus Maksimas Kornienka pagaliau išprovokuoja pražangą varžovams. Tarolio asmeninė. Žiūrint į pražangų, į baudų metimų skaičių, atrodo Juventus žaidžia aštriau. Atrodo Juventus žaidžia agresyviau. Dabar Dovis Bičkauskis ant suolo, Antony Ailandas aikštėje. Jam susikurt progų iki galo, iki pertraukos bent nepavyko. Ir ką sakė rungtynių pradžioje Algirdas Brazys, siautėjantis. Uteniškis kol kas taip ir neužsiautė šiame mače. Gerąją prasme su 4. Vieną baudos metimą iš 2. Mavro atmeta kamuolį atgal. Peineris galėjo jį pats iki galo. Taip, atrodo, kad paskutinė akimirka kažkaip pasirinko ne patį geriausią variantą. Drąsiai galėjo žaisti iki galo Latvis. 4 rodo Žydrūnas Urbonas, žiūrim. Kornienka išleidžia Buterlevičių, Kupšas iš čia tikrai nemes, o čia turėjo keistis gynyboje. Panevėžiečiai taip ir atsitiko, ūgio pranašumą dabar Kornienka gali išnaudoti. Bet gavo kamuolį labai toli nuo krepšio. Čia jau improvizacija ir laisva kūryba. Kartais jinai pasiteisina, kartais ne. Dabar buvo antras variantas ir Donatas Tarolis atsitrenkė. Užsirauna Kupšą. Bet ką ir sakėme, pagreitėjo Lietkabelio žaidimas, kontrataka buvo greita. Trečioji panevėžiečių pražanga. Tendencija visų rungtynių metu išlieka Mavra, šlupčiodamas palieka aikštę. Dešinės kojas čiurna, galbūt susitrauma. Jokios abejonės, jis nukeliavo ant atsarginių žaidėjo suolelio. Tarsi pasakydamas, jog jokių būdų šiuo metu negali žaisti rungtynių toliau. Negerai. Žiūrim dar kartą, kas atsitiko Mavrai.
Oi, o čia pastatė koją. Kažkaip nesėkmingai pats pastatė koją. Atrodo, net kontakto nebuvo. Taip, taip. Visai nesusijęs tas pastatymas buvo su kontaktu. Žiūrim, kur yra Pavra. Čia tiesiog dabar, dabar jau viskas ant suolo. O čia Uteniškio atsarginių žaidėjų suolas. Taip, iš karto Lukas Užtikalnis. Žiūrint iš šios dienos perspektyvų, neturėtų būti blogiau Lietkabeliui. Nuspėjimas buvo šitas Lorenzo Williamso perdavimas. Apsigina Juventuso komanda ir matytumas, kad reikalai pakrypo ne visai gerą pusę. Ramūnas būtų tas prašo minutės per trukėlės. Bichy Classic – tyras, išgrynintas sidabru. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Utenos Juventusas nesudeda ginklų, nekelia baltų vėliavų ir kaudosi toliau. 70-82 vis dar dviženklė Panevėžio Lietkabelio komandos persvara, tačiau kurį laiką dabar geresnė komanda buvo iš Utenos. Ir žiūrėsim, kaip dabar viskas klostysis po šitos minutės pertraukėlės, po kurios Ramūnas Būtautas grąžina į aikštę Luką Aukštikalnį. Ir taip po truputėlį veteraniškas Lietkabelio komandos penketukas pasidarė jaunatviškas ir linksmas. Vyriausias iš jų Lorenzo Williamsas vadovauja Lietkabelio komandos atakoms. Na, sakykime, Aukštikalnio pasirodymas aikštėje buvo priverstinis. Pakeitė susitraumavusi Mavrą pasirodė. Bet prieš tai brolis pasodino. Ramūnas Būtautas ir dabar... Išrinkos Čepukaitis. Gera buvo proga, čia irgi gera buvo proga. Kupšas akivaizdžiai pavargęs, akivaizdžiai paskutinis į polimą gynyboje nebeišeinantis prieš aukštų žmonės ties perimetrų. Bet pasirinkimo neturi Urbanas. Kornijenka yra sunkioje krašto pozicijoje šiuo metu. Ir kokį metimą dabar paleidžia Kornijenko, netiek daug trūko iki pataikymo. Ja, Maksimas Kornijenka šiame sezone tritaškius meta ne taip ir prastai. Beveik 40% taiklumu, už jį geriau meta tik du krepšininkai, Šikšnius ir Ailandas. Tačiau ne šiose rungtynėse. Peineris vėluoja, pažiūrėkim, kaip vėluoja Uteniškiai gynyboje ir vis dažniau ima kamolius Lietkabelio aukštaūgiai, turėdami antruosius šansus. Aukštikalnis, netaiklus šį kartą jo metimas ir trečiojo šanso Mindaugas Kupšas nedavė Lietkabelio komandai. Antrą metimą šiose rungtynėse prameta Lukas Ailandas. Per viršų Šikšnius, žingsnių nėra. Man atrodo, suspėjo laiku atsisveikinti su kamuoliu ir dabar tikrai buvo ideali situacija Simui Buterlevičiui. Tiesiog metimas netaiklus. Kabintis dar labiau. Ne, Maudo. Maudo čia Pukaitės Kornienka vienas prieš vieną. Sukam suktuką, sako Urbanas Ailandui. Mindaugas Kupšas lietai vėl į varžovą aikštės pusę. Daug jėgų atiduota šiame mače. Kupšas sužaidė 34 minutės. Dabar yra praėjusios 36, šiek tiek daugiau. Ką reiškia vidurio puolėjai žaisti be keitimų? Kovo dėl atšokusio kamulio. Stumdytis po varžovų ir po savo lentą tikrai nėra paprasta. Yra reikalų. O Ailandas toli, dar toli iki savo pelnamų taškų vidurkio, nors dar yra 3,5 minutės. Ėmėsis iniciatyvas gali iššauti. Šis mažylis, kurio tėtis yra tribūnoje ir stebi šias rungtynes. Ailandas dabar pelno tik šeštą į tašką. Pasvalio pėdo žvaigždės išsigelbėjo, išsaugojo savo jau trape virtusią persvarą prieš Kėdainių Nevėžį. 87-84 toks galutinis rezultatas ten. Ir tai reiškia, jog pieno žvaigždės iškovojo. Dešimtą pergalę. Taip,
Na, o Kauno Žalgiris tikrai įveiks namuose Šiaulius. Tad pieno žvaigždės su Šiauliais turės lygiai po 10 laimėjimų. Žalgiriečiai dar labiau sustiprins lyderio poziciją. Su dabar jau 23 pergalėmis. Iš 26 galimų. Ir toks, sakyčiau, nerezultatyvus matęs Kaune. Nėra net 70 taškų. Gynyba ten triumfuoja. Na, čia beje, pirmosiose tarpusavio komandų rungtynėse sezono starte 90 taškų buvo įmetę aikštės šeimininkai, praleidę 85. O, kokį metimą pataiko Islandas. Na va, pramuš galbūt ir šis mažylis, 84-75 ir dar ne viskas. Taip, šitas metimas pramuša tokį labai psichologiškai svarbią liniją, kadangi skirtumas ištirpsta iki vienčiai. Spaudžia Juve varžovus. Ir Arvidas Šikšis, man atrodo, besileidžiantis kamuolys buvo numuštas, taip, tai yra 2 taškai, 84-77, Ramūnas Būdaudas prašo minutės per traukėlės. Ir tikrai dar ne viskas baigta dėl to, kad lieka tik tai 7 taškai, o žaisti dar 2 minutės ir 41 sekundę. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. Stilinga itališka laisvalaikio pranga visai šeimai. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Iki tikrai nerungtynio, dar kol kas ketvirtojo kėlinio pabaigos. Koks yra Juvės koziris? Tik viena pražanga šiame ketvirtėje. Pirmas bandymas paspaust, iš karto perimtas kamuolys. Nebejoju. Dabar Lietkabelio trenerių štabas tikrai pasitarė, kaip žais prieš spaudimą. Ką ir matome Juventus gynyboje. Ir Sibas Jasaitis pasirodo po šitos pertraukėlės. Lietkabelio komandos gretose. Norėjusi sakyti žemesnių penketų, žais panevežėčiai, ne. Lieka Vaidas Šepukaitis pagrindinė vidurio polėjo pozicijoje. Tarolis lieka sunkiojo krašto, Simas žais lengvojo kraštu. Lukas Aukštikarnis niekur neskuba. Taip, gerai daro. Šepukaitis atgal, nesitikėjo Aukštikarnis šio kamulio. 20 sekundžių sudegintos. Jasaitis. Simas Jasaitis gauna gerą progą. Tačiau nepataiko ir apsigina Utenos Juventuso komandą, Islandas. Va tai. Uteniškiai turi žaist aštriai. Uteniškiai turi provokuot pražangas varžovams ir stot prie baudos metimo linijos. Keičiasi gynyboje, su Taroliu lieka Islandas, bet kamuolį neturi. Kornienka degina sekundės nenaudingai savo ekipai. Kupšas neturi jėgų. Ir pradėjo šitą ataką iš labai toli. Tiesiog pasirinko blogiausia turbūt įmanoma variantą šį kartą Utenos Juventuso komandą savo polime. Na vėl, nėra aštrumo, nėra Bičkauskio, nėra, kas galėtų užtraukti. Toj, Dovis Bičkauskas ruošiasi grįžti į aikštę, kai tik tai tam turės akimirką. Ir čia labai reikalingi pavyzdžiui, kad kamelio komandai taškai. Vėluoja gynyboje. Net nebebėgo, jau eina Mindaugas. Suprantama. Tai suprantama. Tai pateisinama šioje situacijoje. Islandas tik ratuką suka aplink baudos aikštelę. Na va, Kornienka, mes dvi baudas. Bičkauskis keis Islandą ar tą patį Kornienką. Kokį keitimą mes jau matėme. Taip, Kornienka sės ant suolo. Rodo Urbanas. Taip, jie ironiškai vienas Bičkauskis su Urbanu pasižiūrėjo vienas į kitą. Maždaug gali būti, kad nepataikys tas baudos, pavyzdžiui, antros ir nepavyks keitimas. Labai aukšta trajektorija meta kamuolį Maksimas Kornienka. Baudas metantis 71% taiklumu. Kaip aukšta ūgių gal ne taip ir blogai, bet iš tikrųjų taip ir nutinka. Antrasis baudos metimas skrieja pro šalį. O kamuolys? Kieno kamuolys? Vilius Mačiulaitis sako, einu dar sykį peržiūrėti vaizdo įrašą. Yra tas komandos keitimas.
Atlieka keitimą. Taip, atlieka keitimą Uteniškiai. Kornienka ant suolo, Bičkauskis aikštėje. Pasižiūrėkime dar kartą, mėly bičiuliai, kas paskutinis lietė kamuolį. Panašu, kad kamuolys turėtų likti Utenos Juventuso komandai. Gal ir Parolis. Aš, jeigu būčiau aš teisėjęs, tai atsinuočiau kamuolį Juventusui, bet teisėjauja tikri teisėjai ir netrukus mes pamatysime sprendimą. Su Gvidu Gedvilu dabar tarėsi Vilius Mačiulaitis. Ir atiduoda kamuolį svečiams. Ir krepšininką pakeis, spėja Urbanas. Viskas idealiai Juventuso komandai. Jeigu pataikytų 3 taškai, būtų pelnę 4 taškus vienos atakos metu. Bičkauskis turi pasimt kamuolį. Jasaitis. Prašo, taip, Simo Jasaičio. Atitrauktų. Dviejų Simų derbyje. Deja, galime pakalbėti ir apie tai. Simas Jasaitis. 5 taškai. Per 17 minučių Islandas iš toli netaikliai. Simas Guterlevičius surinko net 17. Per 30. Lietkabeliui reikia deginti sekundės. Uteniškiai gali gynyboje kietai dirbti. Gali žaisti pražangos ribą drąsiai. Su 3 pražangomis yra Simas Guterlevičius. Kiti turi nedaugiau 2. Tačiau turi mažai jėgų. Lorenzo Williamsas. Parolis. Bičkauskiui labai nedaug trūko iki perimto kamuolio. Tik pirmoji Dovi Bičkauskio pražanga šiame mače. Dar vienas geras mačas iš Šiaulių kilusiam krepšininkui. Tikrai solidžias rungtynės sužaidė šis gynėjas. Kenny Gainsas savo komandai padėti negalėjo, todėl Bičkauskio vaidmuo dar labiau išaugo. Anthony Islandas uždirba 3 pražangą savo ekipai. Kupšas, atsiprašau, ne jis. Be metimo žaidžia panevėžiečiai. Ką mesti, jeigu galima nemesti? Laikas tiksi. Ir kiekvieną sekundę artina Panevėžio Lietkabelio komanda prie pergalės. Lorenzo Williamsas nepataiko. Mindaugas Kupšas nusiima dar vieną kamuolį. Tarp kitko, tai yra 14. Mindaugo Kupšo nusiimtas kamuolys. Ir nepaisant šito nuovargio, kurį mes matome, Mindaugas Kupšas pretenduos į savaitės penketą su puikiu 2-dubliu. 25 taškai ir 14 kamuolių. Dovis Bičkauskis pataiko. Ir kamuolį perima Juventus. Greitaime puolime Islandas iš pokrepčio pataiko. 21,5 sekundės. 5 taškus iš eilės atidavė Lietkabelio komanda. Spaudimas. Dabar jau Lietkabelio kamuolys 2 pirštai virš Žydrūno Urbono galvos. Iš karto reikės kamuolį gavusi krepšininką padvigubinti. Ir dar kartą galima žaisti pražangos ribą. Panevėžiečiai baudų nemes. Dabar intriga. Lietkabelio minutės per traukėlę. Urbanas masto, ką sakyt auklėtiniams jos metu. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akis. BetSafe. Lažybos kazino. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. Rule number one, and flavor we trust. Canes, change your soda. Atrodė, viską turėjo savo rankose Panevėžio Lietkabelio komanda ir dabar tas viskas bando išsprūsti. Ir dabar viskas tarsi Lietkabelio komandos pusėje. 3 taškai, panevėžiečių kamuolys, bet kažkaip nėra jokio užtikrintumo, kad viskas ir pasibaigs gerai. Na, būtų ta tikimybė teorija, Lorenzo Williamsas būtų pataikęs 3 taškį ir viskas. Jokių intrigų čia nebūtų. Bet jeigu būtų, tai būtų. O yra taip, kaip yra.
Čepukaitis lieka aikštėje, taigi tokiu klasikiniu penketu toliau žaidžia panevėžiečiai, kur 5 sekundės spėja išmest kamuolį. Iš užrybio Williamsas, aukštikalnis aišku nemes. Jis ne Milaknis. Simas Jasaitis deda tašką. Simas Jasaitis deda tašką šiose rungtynėse. Bičkauskis paskutinis uteniškių bandymas. Na, atlikmetimą reikėtų. Ką ir daro Bičkauskis? Kupšas daro tą dar kartą nesėkmingai. 88-83. Panevėžio Lietkabelis iškovoja dar vieną pergalį ir lieka ketvirtoje turnyro lentelės pozicija 17. Panevėžiečių laimėjimas. Juvei tai buvo 17 nesėkmė. Su 9 laimėjimais uteniškiai lieka 7 pozicijoje. Na, šiose rungtynėse rezultatyviausiai nugalėtojų gretose sužaidė. 21 tašką pelnės Lukas Aukštikalnis didžiąją dalį iki pertraukos. Mindaugas Kupšas vedė į priekį, jau ten iškius pelnės 25. Panevėžio Lietkabelis, gali būti, jog šią savaitę atkerpa šiek tiek persvaros iš Klaipėdos Neptūno, dėl to, kad Klaipėdos Neptūno rytoj savaitės rungtynėse laukia Vilniaus Lietuvos rytas. Ir taip pat panevėžiečiams reikėjo šitos pergalės po košmariško rungtynį praėjusią savaitę su Dzūkijos komanda, taigi sveikiname Panevėžio Lietkabelio komandą su pergale ir sveikiname Utenos Juventusą pademonstravus kovingą žaidimą ir linkime Utenos komandai, žinoma, sėkmės trečiadienį rungtynėse Europos taurėje. Taip, Savelino Sidigo ekipa dar vieną naują istorinį įrašą gali atlikti Žydrūnas Urbanas ir kompanija savo komandoje. Na, o mes laukiame karšto interviu, beje, dar galima būtų kalbėti ir apie artimiausius abiejų komandų planus, taigi kitame ture. Panevėžiečiai susitinka su Nebetku, o šiandien nugalėjusius Šiaulių krepšininkus Kauno Žalgiriečius, tuo metu Juvės artimiausias mačas, bet Seif LKL pirminybėse namuose su Klaipėdos Neptūno ekipa, bet prieš tai be abejo su Avelino Sidigo klubu namų arenoje. Mindaugas Kupšas greičiausiai bus kalbinamas šiose rungtynėse. Nepavyksta Donatui Urbonui pagauti kol kas nei vieno krepšininko karštam interviu. Mindaugas Kupšas jau pasiruošęs ir netrukus mes turbūt išgirsime jo karštą interviu. Darišas Lavrinovičius užbaigė Panevėžio Lietkabelio komandos pergalingą ratą. Tokia jau tradicija, panevėžiečių krepšininkai visada, kad ir kaip be pasibaigti rungtynės, tą ratą apsuka ir sudaužė delnais su visais šalia arenos esančiais savo sirgaliais. Na, dar kartą galime priminti, kad Žalgiris šį vakarą nugalėjo Šiaulius. Na, o Pasvalio pieno žvaigždės pranoko Kėdainių Nevėžį. Taigi, Mindaugas Kupšas ir jo karštas interviu. Utenos Juventus krepšininkai buvo visai netoli Panevėžio Lietkabelio, 5 taškų skirtumas, pritruko nedaug. Mindaugo, jūsų mintis apie rungtynes? Taip, pritruko, bet visas varžybos atsirkinėjom jautės, kad rotacija yra mažesnė pas mus, bet stengiamės, kovojam, nu bet turėsim dar šansą namie. Žaidės beveik 40 minučių. Kaip dabar jaučiatės? Nežinau, turbūt daugiausiai karjerų žaidžiau, bet kaip ir viskas lyg ir normaliai išbaigiau, atrodo galėčiau dar pusę varžybų atveikiuoti. Ko gero, galbūt karjeroje dar nesate taip naudingai žaidės. Berods 42 naudingumo balai yra tai šio sezono LKL rekordas. Kas leido surengti tokį fainą pasirodymą? Tiesiog žinojau, kad reikia žaisti, reikia stengtis, nes rotacija mažesnė. Ir tiesiog nebijau kažkokią klaidą padaryti, nes žinau, kad nėra kas pakeisti ir tiek. Tiesiog stengiasi eini dirbi ir viskas. Tai buvo 5 Juventus pralaimėjimas iš šalies BetSafe LKL čempionate. Ar tai reiškia, kad komanda dobėjai? Nemanyčiau, kad dobėjai. Tiesiog tie varžovai, aišku, buvo ir varžybų, kurias turėjom laimėti, bet tiesiog taip susiklosė, kad va, porą varžybų keliais taškais ir nieko, ateis kitas varžybos, tada stengsimės tą dobę nutraukti. Ačiū Mindaugai, gero jums poilsio. O netrukus šalia manęs turėtų atbėga. Jau atbėga Lietkabelio komandos kapitonas Darišas Lavrinovičius. Darišai, su pergale jūs. Pirmiausia, kas lėmė šią Lietkabelio pergalę? Nu, be abejo, mes turėjom laimėti šios.